Labas rytas visiems šiandieną susirinkusiems, arba tiksliau pasakius, prisijungusiems, prie, norėčiau tikėti, jau tradiciją tapusiu, advokatų kontoros Cobalt ir partnerio draudimo brokerių kompanijos Kolemon, organizuojamo renginio apie vadovų civilinės teisinės atsakomybės taikymo tam tikrus teorinius ir praktinius aspektus. Man išties yra džiugu šiandien bendrauti su jumis visais. Ir turiu be abejo pripažinti, kad mes visi tikriausiai gyvename iššūkių kupinais laikais. Šiandieną kaip niekad yra aktualūs verslui klausimai, ką daryti. Ar šiandieną yra laikas kreiptis galbūt į finansų ir kitas kredito įstaigas dėl tam tikros finansinės paramos. O galbūt jau pats laikas yra priimti sprendimą nutraukti tam tikro juridinio asmens veiklą apskritai. Ar reiktų galvoti, kaip šiandien COVID-19 situacijos akise išnaudoti susidariusią situaciją ir išplėsti savo veiklos galimybės už fizinių parduotuvių, perkeliant veiklą į elektroninę erdvę, o galbūt atvirkščiai reikėtų tiesiog kantriai priimti sprendimą, atsisveikinti su darbuotojais ir nutraukti veiklą. Tai šis ir visi kiti sudėtingi sprendimai kaip niekad yra aktualūs. Ir būtent tokią įžvalgą norėčiau paminėti, kad leidžia mums visiems daryti. Ir ta aplinkybė, kad kai organizavom, kai priėmėm sprendimą organizuoti šitą renginį, mes tikėjomės auditorijos ir suinteresuotumo 20-30 žmonių. Tačiau keletą dienų prieš renginį jau matėme, kad registravosi šį renginį žmonių daugiau nei 100. Šią dieną, kiek žinau, registruota yra virš 120. Nežinau, ar visi dalyviai esame kartu šiandieną šiame renginyje, bet tas faktas didelis, mums patiems netikėtai didelis suinteresuotumas, parodo tikrai temos aktualumą. Ir todėl šiandien norėsim mes su jum kartu padiskutuoti, esant galimybei ne tik pristatyti savo įžvalgas, bet ir atsakyti jūsų klausimais, konkrečiais tam tikrais specifiniais su vadovų pareigomis ir jų teisinė atsakomybė susijusiais klausimais. Šiandien šita tema su mum visais kalbės ir teisininkai, tai norėčiau pristatyti ir pasidžiaugti, kad apie mokestinio pobūdžio teisės ir pareigas tiek vadovo, tiek paties juridinio asmens su mumim įžvalgomis pasidalins Cobalt advokatų kontoros partneris Rokas daugiau. Apie žalos specifiką, žalos dydį, jo apskaičiavimo tvarką, jeigu mes kalbam apie vadovo civilinę atsakomybę, įžvalgomis dalinsis mūsų advokatų kontoros teisininkas, asocijuotas advokatas ir mokslų daktaras Vaidas Kontrimas. Bet nemažiau svarbu yra ir tai, kad džiugins savo įžvalgomis mus ir draudimo brokerių kompanijos Kolemont vadovas Giedrius Čiurinskas, kuris įvertins ir padės atsakyti į klausimą, su kokiaisgi iššūkiais arba klaidomis galima susidurti, jeigu mes norim šitą vadovo teisinės atsakomybės riziką apdrausti. Na, o šiek tiek pabandysiu prisidėti ir aš prie mūsų visos diskusijos, kad būtų sklandus mūsų renginys, pristatysiu kiekvieną ir pranešėją ir jų pageidaujamas temas. Pradžiai prieš pradedant mūsų renginį dar norėčiau tokį praktinį patarimą ir sutarimą su auditorija bei renginio svečiais aptarti, kad mes šiandieną renginio metu klausysim ir pranešimų ir be abejo turėsim galimybę atsakyti klausimus, tačiau aš galbūt akinčiau klausimais dalintis ir apie juos diskutuoti po kiekvieno pranešėjo pranešimo, kad būtų klausimas ir jam laikas pats aktualiausias, bei mes, nepabėgę nuo tos temos, galėtumėm operatyviai, sklandžiai ir įmanomai išsamei į užduodamą klausimą atsakyti. O po to jau pristatysimus, papildomai pagal poreikį galėsime aptarti ir papildomus klausimus. Tai ta džiugia gaida, iš tikrųjų norėčiau ir kviešiau visus pradėti šitą renginį
Ir pirmas, jeigu leisite, aš kaip liaudiškai sakau, apšilimui apie vadovo teisės pareigas, apie vadovo atsakomybę teisinę, norėčiau keletų išvalgų pasidalinti aš pats, advokatas Marius Inta. Sekundę, pabandysiu surasti skaidrės. Kodėl neleidžia jų man įjungti. Taip. Tikiuosi visiems ekrane jau pavyksta matyti pirmąją mūsų skaidrę ir atsiprašau šiek tiek trumpus techninio pobūdžio nesklandumus. Nepaisant to vis tiek yra visada svarbu, kalbant apie vadovo teisinę atsakomybę, mums visiems suprasti ir turėti omeny, kad vadovas be abejo yra tikrai specifinis asmuo. Specifinis visų pirma, ta prasme, kad jis nėra eilinis bendrovės darbuotojas. Pagal įstatymą ir pagal nuosekliai teismų formuojamą praktiką, vadovas yra vienasmenis valdymo organo narys. Ką tai reiškia? Tai reiškia, kad vadovas yra tas pagal įstatymų raidę atstovas bendrovės visuose absoliučiai santykiuose, tiek su valdžios institucijomis, tiek su privačiais juridiniais asmenimis, tiek ir santykiuose su fiziniais asmenimis. Ir tokia specifinė, galbūt netgi unikali vadovo teisinė padėtis, deja, lemia ir gan didelę šio asmens atsakomybę. Ir konkrečiai imant, teismuose yra nuosekliai pripažįstama ir įstatymas tą numato, kad vadovas ir vadovai yra taikoma visiška atsakomybė už jo priimtus sprendimus, skirtingai nuo darbuotojo atsakomybės, kurie pagal darbo kodeksą ir formuojama teismų praktiką turi tam tikrą prasme ribotą atsakomybę ir atsako ribotų savo darbo užmokesčių skaičių. Ši specifika iš tikrųjų lemia ir tam tikrą specifinę bylų nagrinėjimo skaičių santykiuose dėl vadovų teisinės atsakomybės taikymo. Mes kaip advokatai visada esam susirūpinę ir galvojam, na, galbūt mums tik patiem atrodo, kad vadovų teisinė atsakomybė, vadovų pareigos, jo teisės yra unikali tema, jinai be abejo yra labai įdomi ir labai svarbi verslui. Bet kiek vis dėlto jinai yra pripažįstama Lietuvos teismuose ir kiek Lietuvos teismai analizuoja šitokio pobūdžio klausimus, be abejo atsakyti į šitą aspektą mums padeda teismų praktikos analizė. Deja, turiu prisipažinti, kad apibendrintos statistinės ir tikslios informacijos apie tai, kiek atvejų Lietuvos teismuose būta, kai nagrinėti klausimai dėl vadovų teisinės atsakomybės taikymo, tokio atsakymo paprasčiausiai nėra. Lietuvos teismai veda ir apibendrina statistinę informaciją apie bylas įvairius porūšius. Deja, mes randame tik vieną specifinę kategoriją susijusią su atsakomybės taikymu, tai yra deliktinės atsakomybės bylos, arba kitaip sakant, ne iš sutarties kylančios atsakomybės bylos, tarp kurių sąraše paskęsta ir bylos dėl vadovų teisinės atsakomybės taikymo. Tai siekdami vis dėlto atidžiau suprasti, o realiai kiek esama ar nesama teismų precedentų, mes paėmėm Lietuvos teismų sprendimų paieškos sistemą Infolex ir įvedėm į šitą sistemą raktinius žodžius – vadovų teisinę atsakomybę. Ir pagal šituos raktinius žodžius pabandėme suskaičiuoti visus absoliučiai teismo sprendimus arba nutartis tarpinius, sprendimus, kuriuose minimi tie žodžiai ir apie tai galbūt bandome įsivaizduoti, tai kiek daug ar mažai tokio pobūdžio bylų Lietuvos teismuose esame. Ir jūs,
skaidrėje matote tos paieškos susistemintus rezultatus. Gingdėra, tikrai mes nenorim pasakyti, kad vadovo atsakomybės bylas yra labai labai tiksliai suskaičiuotas šitoje skaidrėje. Tačiau, kas yra svarbu, kad šita skaidrė rodo akivaizdžią tendenciją, kad ir verslas, ir verslo galbūt savininkai, ir Lietuvos teismai vis dažniau, metai iš metų, susiduria su tendencija, kad ginčių skaičius dėl vadovų teisinės atsakomybės taikymo nuosekliai didėja. Ir jeigu 2010 metais matome, kad pirmos instancijos teismuose, jų sprendimuose ar nutartyse buvo paminėta žodžiai vadovų teisinė atsakomybė tik 13 kartų, tai jau 19 metais mes turime bendrą skaičių 90. Kreivė yra akivaizdžiai važiuojanti į viršų, išskyrus, kaip matote, 20 metus, bet ta 20 metų statistika, be abejo, reikia suprasti, kad jinai yra su tam tikra paklaida. Ir kita vertus, jinai atspindi tą mūsų realią nūdienos situaciją. Visų pirma, šie metai dar nepasibaigė ir mes nežinom, kaip visiems seksis ir kiek tokio pobūdžio bylų gali kilti. Tačiau kita vertus yra natūralu, kad kai jau 2020 metų kovo mėnesį buvo paskelbtas karantinas, be abejo, verslai ir apskritai ir valstybė ir žmonės susitelkė ir visas pastangas nukreipė į tai, kaip įveikti COVID-19, kaip galbūt išsaugoti verslą, o ne ieškoti kažkur atsakomybės arba pulti kaltinti bendrovės vadovus ar vadovybę dėl kažkokių nesėkmių ar praradimų. Ir tai tikriausiai ir atspindi tą skaidrę, kad šiemet bylų skaičius dėl vadovų teisinės atsakomybės yra mažesnis. Kita vertus, tuo pat metu mums peršasi mintis, kad na, tos reakcijos galime sulaukti kitais metais arba metais dar vėliau. Nes dabar visi siekia verslą išsaugoti, tačiau jeigu verslo nepavyks išsaugoti, tada visų akis kryps ir ieškos kaltininkų. Ir nepasididžiuos galbūt tiek verslai, tiek galbūt bankroto administratoriai savo žvilgsnius nukreipti ir į vadovus klausdami, ar tikrai buvo priimti tokie sprendimai, ar tikrai buvo imtasi tokių priemonių, kurios leido išvengti praradimų ar verslo nutraukimų ir kas už nepasisekusius sprendimus gali ir turėtų prisimti teisinę atsakomybę. Šita statistika, kurią mes minėjom, jinai yra aktuali ir kitų pjūvių. Natūralu, kad iš giedro dangaus lietus nelyja. Tačiau nepaisant to, mes galim prognozuoti, kada tikėtina, kad lietus lis ar ne. Tas pats ir su vadovų bylomis. Analizuodami teismų praktiką, mes matome labai labai ryškę ir aiškę žinutę iš teismų būtent, kad bylas dėl vadovų teisinės atsakomybės beveik 70% atvejų kyla arba yra inicijuojamas tada, kai jau įmonė tampa nemoki arba bendrovė yra iškelta bankroto. Tai tikriausiai natūralu, kad tuo atveju, kai jau finansinių resursų arba turto, iš kurių galėtų būti patenkinti ir kreditorių, ir įmonės akcininkų reikalavimai nebepakanka, tada yra priversti ar tai akcininkai, ar bankroto administratorius ieškoti kažkokių klaidų, ieškoti galimybės, pragmatiškai žiūrint, jiems tai atrodo, ieškoti galimybės, iš kur gauti tam tikrų piniginių lėšų kreditoriniams reikalavimams patenkinti. Ir todėl praktika tikrai yra nuosekli. Kol verslams sekasi, kol uždirbamas pelnas, tada niekas nežiūri ir atsakomybių neieško. Visi džiaugiasi. Tačiau jeigu pradeda nesisekti, ypač jeigu esama situacija dėl nemokumo, na, tokiu atveju ieškama atsakingų už šitą situaciją ir būna taip, kad tais atvejais susilaukia pretenzijų ir vadovą. Antra iš tikrųjų sritis, kada iš tikrųjų galima susiturti su vadovu teisinės atsakomybės bylomis, tai mes teisininkai vadinam tai akcininkų konflikto situacija. Lietuvoje tikrai dažnas verslas yra toks, kur akcininkai yra keletas ir akcininkai taip pat bendrovės valdyme.
Dažna situacija, akcininkas iš keletą akcininkų, vienas yra ir bendrovės vadovas. Ir jeigu šitie akcininkai nusprendžia išsiskirti, pasukti skirtingais keliais, tai natūralu, tarp jų prasideda dialogas dėl tam tikro akcijų arba išpirkimo, arba pardavimo. Ir tuo atveju, jeigu geruoju akcininkai nesusitaria, na, natūralu, kad pradeda savo derybinę galią galbūt akcininkai stiprinti ir inicijuodami įvairius teisinio pobūdžio ginčius. Sakau, įvairius teisinio pobūdžio ginčius tikslingai, nes ginklų arsenalas, jeigu galima tai pasakyti, akcininkų konfliktuose yra labai didelis. Dažnu atveju mes susidurime su ginčiais dėl tariamo nesąžiningo konkuravimo. Tikrai dažni atvejai, kai yra kaltinami vienas ar kitas akcininkai netinkamai besielginti su intelektinės nuosavybės objektais, pavyzdžiui, pasisavinę prekės ženklus, kopijuodami įmonės veiklos modelį ar pavadinimą. Ir neretai iš tikrųjų į šitą verpetą papuola ir vadovai, kurie gali būti, kaip jau minėjau, arba tiesiog tuo pat metu ir akcininkas, arba natūraliai vadovas na, vienam akcininkui gali atrodyti, kad yra palankesnis kitam akcininkui, todėl gali būti byla inicijuojama prieš vadovą, siekiant visiškai kito tikslo nei vadovo teisinės atsakomybės. Ir tik tai matote skaidrėje iš tikrųjų mėlynai pažymėtą teiginį, kai vadovas pažeidžia pareigas, tai tik tai šituo atveju turėtų būti pagal mūsų kaip teisininkų supratimą keliamos bylos dėl vadovo atsakomybės taikymo, dėl žalos atlyginimo, jeigu iš tikrųjų realiai buvo padaryta vadovavimo klaida, pažeidimas, kuris sukėlė nuostolius, be jokio papildomo konteksto. Tai deja, iš tikrųjų tenka pažymėti, kad iš teismų praktikos analizės susidaro įspūdis, kad šitas pagrindas, kada kyla vadovo ginčiai dėl vadovo civilinės atsakomybės taikymo, paprastai priskiriamas prie mažumos tų atvejų, nors galbūt turėtų būti kaip tik šitas atvejis ir pagrindas pats svarbiausias. Ar tas sąrašas yra galutinis ir išplėstinis? Tikrai ne. Tikrai mes matome iš praktikos ir tokių atvejų, kai na, galbūt siekiama vadovo atsakomybės turint nesąžiningų ketinimų. Bet duok Dieve, bent jau mūsų praktika ir reali darbo patirtis rodo, kad tai yra pakankamai maži, nykstamai mažas bylų skaičius, kai su tokia situacija mes susidurime. Todėl mes tikslingai į tą atvejų sąrašą tokių bylų ir neįrašėme ir jų neminėme. Kalbant apie vadovo atsakomybę, be abejo, kertinis yra klausimas, kas yra pagrindai vadovo civilinį atsakomybę taikinti. Ir čia esama keleto gerų žinių arba tuo pat metu ir ne iki galo visiškai aiškių arba blogų žinių. Tai visų pirma, gera žinia yra ta, kad vadovui siekti ir taikyti atsakomybę ir pagal įstatymą, ir pagal teismų praktiką galima tik tuo atveju, jeigu vadovas padaro vadovavimo pareigos pažeidimą. Analizuodami įvairius teismų precedentus, mes pabandėme susisteminti ir išskiriame paprastai praktikoje tris grupės atvejų arba pagrindų, kaip galima skirstyti, kada vadovas pažeidžia jam taikomas vadovavimo pareigas. Tai pirmasis atvejas tai yra tie atvejai, kai pažeidžia vadovas imperatyves pareigas. Jeigu paprastai, taip, ūkiškai, padieniai mums visiems suprasti, esama įstatymuose numatytų konkrečių pareigų, kurias privalo vadovai vykti. Na, pavyzdžiui, vadovas atsako už buhalterinės apskaitos tvarkymą bendrovėje. Arba kitas, galbūt nūdieną atspindintis ir labai jautrus bei aktualus pavyzdys, tai būtent vadovas turi pareigą per 5 darbo dienas kreiptis dėl įmonės nemokumo bylos, bankroto bylos iškėlimo, jeigu įmonė faktiškai tampa nemoki. Tai va čia yra tie pavyzdžiai, galbūt keletas pavyzdžių, kurie atspindi, kada vadovai turi aiškiai įstatymų nustatytą pareigą ir jeigu jie šitos pareigos nevykdo, tokiu atveju pagal įstatymą galima siekti vadovo padarytos pareigos pažeidimo ir žalos atlyginimo.
Kita pareigų grupė tai yra vadinamos fiduciarinės pareigos. Fiduciarinės pareigos labai bjaurus teisinis galbūt žodis. Jeigu taip paprasčiau suprastume, tai yra pasitikėjimo pareigų arba tinkamo vadovavimo bendrovei pareigų pažeidimas. Kai manęs klausė, iš tikrųjų, o kaip paprasčiau galėtum galbūt pasakyti, kas tas yra fiduciarinių pareigų pažeidimas, aš siūlyčiau į šitą klausimą atsakyti taip. Jeigu jūs bendraujate su teisininkais, tikitės teisinės pagalbos, tai pabandykite įsivaizduoti, kokie jūsų yra lūkesčiai iš advokato, kuris atstovauja jums, ar tai sudarant sutartį, arba ginant interesus teisme. Tai panašiai taip turėtų veikti ir vadovas, savo vadovaujamos bendrovės atžvilgių. Ir tai reiškia, kad vadovas turi būti lojalus bendrovei, siekti pelningo rezultato būtent bendrovei, o ne niekam kitam. Tai reiškia, kad vadovas privalo vengti interesų konflikto, kad nebūtų tokių situacijų, kad prieš pastatomos tam tikras jo asmeninis interesas ir bendrovės ar vadovaujamo verslo interesai. Jeigu atsiduriama interesų konflikto situacijoje, vadovui kyla pareiga nusišalinti nuo tam tikrų klausimų. Taip pat vadovas iš tikrųjų turi pareigą sąžiningai priimti verslo sprendimus. Ir tokiu būdu mes pereinam iš tikrųjų prie trečios galbūt atsakomybės pagrindo grupės, kitaip pasakyti, kad vadovui gali būti taikoma atsakomybė ir tuo atveju, jeigu vadovas priėmė netinkamą verslo sprendimą. Tai lyg ir gera žinia, kad yra labai aiškios galbūt trys grupės atvejų, kada vadovui civilinė atsakomybė taikoma. Kita vertus, iš tikrųjų, tas paskutinis įrašas, vadovas priėmė netinkamą verslo sprendimą, jis kelia susirūpinimą ir pakankamo aiškumo nei davė anksčiau, nei duoda šiandien ir klausimas, kiek jis duos aiškumo ateityje. Nes geriausia yra tik tai, kad vadovas iš tikrųjų neatsako, jeigu sąžiningai vykdė savo pareigas ir tiesiog rezultatas buvo nuostolingas. Vien už nuostolius vadovas niekad neturėtų atsakyti, bet su sąlyga, kad jisai sąžiningai vykdė savo įsipareigojimus. Ir šitoj vietoj, kaip jau minėjau, nerima kelia tik tai, kaip pamatuoti. Tinkamą ar netinkamą jis verslo sprendimą priėmė. Ir vat šiandien skaidrėje jūs matote tikrai teismų praktikos pavyzdį, jau 6 metų jis mūsuose gyvuoja ir tikrai yra pamatas daugeliui teismo sprendimų, kuriuos mes matome. Tačiau jame yra aiškiai nurodyta, kad vadovas turi akivaizdžiai neviršyti įmonės veikloje įprastos ūkinės komercinės rizikos. Jeigu manęs kaip advokatų klaustų, kas tai yra įprasta ūkinė rizika, aš tikriausiai atsakyčiau šitą klausimą taip, kad na, šitas klausimas turėtų būti analizuojamas kiekvieno konkretaus atvejo, faktinių aplinkybių ir kitų teisiškai reikšmingų aplinkybių kontekste. Ir tik tada sprendžiama, ar buvo viršyta įprasta ūkinė komercinė rizika, ar nebuvo jinai viršyta, ar buvo padarytas akivaizdus pažeidimas. Ar ne. Tik atsakius, turint ant rankų visą reikšmingą informaciją, galima prieiti prie sprendimų, kad padarytas iš vadovavimo pareigos pusės pažeidimas ar ne. Ir čia va, ta liūdnoji žinia, kad viena vertus aišku, bet tuo pat metu tam tikro aiškumo mes turėsime siekti ir ieškoti kiekvieno konkretaus ginčo atveju. Dar vienas praktinio pobūdžio aspektas, kalbant apie vadovo atsakomybę, yra tai, kad mum, kaip teisininkam, visada reikia suprasti ir verslo, be abejo, atstovams nemažiau svarbu yra suvokti, kas gali būti ginčių dėl vadovo atsakomybės taikymo dalyviai, siekiant suprasti, kada tie ginčiai kyla ir kokie jie gali būti. Tai su ieškiniu dėl vadovo veiksmais padarytos žalos atlyginimo gali kreiptis be abejo bankroto administratorius, kas ir yra ta mūsų didžiąja dalimi formuojama teismų praktika. Akcininkas taip pat turi teisę inicijuoti bylą, bet čia reikia suprasti vieną svarbų dalyką, kad akcininko ieškiniai dėl vadovo civilinės atsakomybės taikymų pagal įstaikymus įstatymus yra priskiriami netiesioginiams ieškiniams ir tai reiškia, kad akcininkai paprastai nelabai turi galimybių reikalauti būtent akcininkui padarytą žalos atlyginimą. Kadangi vadovas vadovavo bendrovei, jeigu jis pažeidė
kažkokią savo vadovavimo pareigas ir kilo žala, tai ta žala paprastai padaryta taip pat bendrovai, todėl yra reikšti ieškinį dėl žalos priteisimo būtent bendrovės naudai. Teorijoje, teisės teorijoje išskiriama galimybė akcininkui siekti žalos ir būtent jam asmeniškai priteisti tam tikrą žalą. Tačiau atkreipimas dėmesys, kad na, čia yra tikriausiai praktinio pobūdžio problema, kaip tą žalą suskaičiuoti. Nes jeigu verslui padaryta žala kaip ir bendrovai, tai per tą negautą dividendų skaičių ar verslo vertės sumažėjimą galbūt galėtų akcininkas ieškoti savo asmeniškai padarytos žalos. Tačiau praktiškai tokių ieškinių Lietuvos teismuose arba nesama, arba jie neišnagrinėti. Nes čia yra tik tai labiau teorinė galimybė. Ir be abejo, trečias subjektas, kuris gali inicijuoti bylą prieš vadovą, tai yra naujasis vadovas. Pasikeitus vadovui, natūralu, kad naujas vadovas gali turėti ambicijų ir lūkesčių verslą valdyti galbūt kažkiek kitaip negu anksčiau vadovavę asmenys. Ir tai natūraliai gali iššaukti tam tikrą klausimą, ar tikrai anksčiau nebuvo padaryta vadovavimo klaidų. Neduok die dėl tų klaidų buvo kilusi žala ir šitą žalą reikalingas sureguliuoti. Na, nemažiau svarbu be abejo kalbėti ir apie tai, o kas atsako, kas gali atsakyti pagal ieškinius dėl žalos atlyginimo, tai be abejo įmonės vadovas, kuris yra paskirtas vadovas, tačiau nemažiau svarbu, kad prie tų asmenų priskiriami ir mažiausiai dar dvi grupės asmenų. Tai visų pirma, faktiniai vadovai, kartais dar vadinami šešėliniai vadovai. Taip, tokių situacijų iki šios dienos pasitaiko, kai, na, pavyzdžiui, valdybos pirmininkas yra tikrasis tas šeimininkas ir jis tik sako, mielas vadovė, tai tu priimt vieną sprendimą, tu priimt kitą sprendimą. Tai faktiškai tas valdybos pirmininkas gali būti, kuris įgyvendina vadovavimo funkciją, tai atlieka nuolat ir teismų praktikoje pripažįstama, kad tokiu atveju galima spręsti, kad tikrasis vadovas, de facto vadovas yra tas kitas asmo ir jam taikoma atsakomybė taip pat kaip tikrajam vadovui. Nemažiau svarbu ir tai, kad filialo vadovai taip pat yra taikoma tokia pat atsakomybė kaip ir vadovui. Pabaigai, užbaigdama savo pranešimą, noriu tik tai pažymėti, kad vadovas visada turi santykių arba su valdyba, arba su akcininkais. Taip, jeigu valdyba yra suformuota bendrovėje. Svarbu ir Lietuvos teismai sprendžia, kad nepaisant to, kad tam tikriems sandoriams yra gautas valdybos pritarimas arba akcininkų pritarimas, vien toks pritarimas nepanaikina vadovo atsakomybės už jo kompetencijai priskirtus sprendimus ar padarytą žalą. Nepanaikina, tai nepatenkina, bet iš praktinės patirties galima pastebėti ir tai, kad jeigu yra vis dėlto pritarimas ar valdybos ar akcininkų, tai tokiu atveju šis aspektas gali būti praktiškai reikšmingas, siekiant vadovui gintis ir prašyti bent jau sumažinti atsakomybės mastą. Ir dažnu atveju teismai į tai atsižvelgia, nes na, natūralu, jeigu pritarimas iš svarbiausio asmens, tai dalyvio įmonės akcininko buvo gautas, tai tikriausiai tai atitinka tą verslo logiką ir verslo tikslus ir todėl visiškai dėl to teisinės pasekmės, jeigu nepasisekė tam tikras sprendimas priskirti vadovui, būtų galbūt nesąžininkai. Ir taip, teismai iš tikrųjų tokiu atveju mažina atsakomybę. Tai tiek aš šiandieną norėjau galbūt trumpai padaryti įžangą į vadovo teisinės atsakomybės, pareigas ir bylų specifiką. Ir aptarus šituos štrichus, kas yra svarbu iš teisininkų pasaulio, aš iš tikrųjų norėčiau su visais jumis pasidžiaugti, kad su mums šiandieną pasikalbėti sutiko ne tik teisininkai, bet ir, kaip jau minėjau, draudimo brokeriai. Taip, Colemont kompanijos vadovas Giedrius Čiurinskas, mums puikiai žinomas ir puikus pranešėjas ir kolega, pasidalins iš tikrųjų įžvalgomis, kokie didžiausi iššūkiai ir klaidos laukia įsigyjant vadovo atsakomybės draudimą, kai mes be abejo turime tikslą mažinti tas rizikas, kad vadovas susilauks žalos ieškinio arba jam teks pareiga pagal tokį ieškinį atsakyti. Tai gerbiamas Giedriau,
Kviečiu Jūs. Ačiū, Mariau, už įžanginį žodį. Ir labas rytas visiems. Norėčiau padėkoti dar kartą Cobalt kompanijai, kad padarė šitą prezentaciją, pranešimą. Ir matau iš populiarumo, kad tikrai, tikrai naudingas bus daugeliui vadovų. Nu, ir aš kažkiek pasistengsiu prie to prisidėti. Tai bandau dalintis aš irgi savo prezentaciją. Ir šiandien norėčiau pakalbėti apie didžiausius iššūkius ir galbūt dažnai daromas klaidas tiek įmonių, tiek vadovų, įsigyjant šitą draudimą arba net įsigyjus. Prieš tai dar keletą žodžių norėčiau pasakyti apie arba Mariaus skaidrę, kur buvo statistika apie bylas, tai iš draudimo pusės tas bylų skaičius arba žalų skaičius, manau, turėtų būti mažiausiai 5 kartus daugiau, todėl kad draudimas nėra tik tai ieškiniai teismuose. Draudimas taip pat atlygina paskirtas baudas vadovams, draudimas taip pat atlygina teisinės išlaidas prasidėjus tyrimui, dar nesant ieškiniui, ir taip pat draudimas atlygina iki teisminius ginčius, kur yra pagal taikos susitarimą. Tai taip pat yra pranešamos aplinkybės įvairios, dėl kurių gali atsitikti žala. Tai draudimo kontekste žalų skaičius yra kelis kartus, o gal net 10 kartų didesnis rinkoje. Tai toks nedidelis pastebėjimas. Na, o aš savo pranešimą norėčiau pradėti jums visiems gerai žinomą istoriją. Alytaus gaisras, ekologistika. Visi žinote, kiek laiko truko gaisras, kokie buvo padaryti nuostoliai tiek aplinkai, tiek aplinkiniam verslui, tiek ūkininkams. Ir dabar pasirodė informacija, kad prokurorai kaip ir baigė tyrimą, pateikė bylą teismui ir pareiškė civilinį ieškinį 6 milijonų eurų žalai. Bet aš norėčiau paliesti kelis aspektus iš draudimo pusės. Iš vadovo būtent draudimo pusės. Tai pirmas dalykas yra tyrimas, kaip ir minėjau, draudimas, geras vadovo draudimas veikia ne tik esant pretenzijai ar kažkokiam tai konkrečiam ieškiniui atlyginti nuostolius, bet ir prasidėjus tyrimui. Tai pradžioje šio įvykio prasidėjo tyrimas ir tikrai nebuvo dar pareikšta įtarimų vadovui. Ir to tyrimo metu akivaizdu, kad vadovui reikėjo teisinės gynybos ar teisinės pagalbos. Ir geras draudimas, kuris turi gerą tyrimo apibrėžimą, tokias išlaidas dengtų. Antras dalykas – baudžiamoji byla, ne, pradėta. Ir praktiškai visi draudimai eliminuoja baudžiamą bylą, tai yra nedraudžiamasis įvykis, jeigu prieš vadovą pradedama baudžiamoji byla. Tačiau geras draudimas sako, kad baudžiamoji, jeigu pradedama baudžiamoji byla, mes teisinės išlaidas atlyginam iki galutinio ir neginčiamo teismo sprendimo. Tai reiškia, ir yra labai nemažai atvejų, kai vadovams nutraukiama ta byla arba perkvalifikuojama į civilinę ir panašiai, tai vadovas turi visą galimybę gintis iki pat galo ir naudoti būtent draudimo. Ir dar svarbus dalykas, kad pareikštas civilinis ieškinys baudžiamoji byloje. Tai taip pat vėlgi reikia į tai atkreipti dėmesį, kad draudimas galiotų būtent vat, ir tokiems ieškiniams civiliniams. Ir pagrindinė žala šiuo atveju 6 milijono eurų, tai sudaro žala aplinkai, kas irgi yra nedraudžiamasis pagal vadovo draudimą ir tai natūralu, nes įmonė turėtų pirkti bendrosios civilinės atsakomybės draudimą už žalą padarytą trečiųjų asmenų sveikatai, turtai ar žalai aplinkai. Tam yra kitas draudimas, bet teisinės gynybos išlaidos, jeigu dėl to kaltinamas vadovas, turėtų būti atlyginamas. Tai vat irgi yra svarbių dalykų, kad net ir mano nuomonė, kiek aš žinau, šiuo atveju vadovas neturėjo draudimo,
bet jeigu jis būtų turėjęs, tai galėtų vat, mano įvardintais visais trim atvejais draudimas tiek veikti, tiek neveikti, atlyginant teisinės gynybos išlaidas. Tai yra labai svarbu į tai atkreipti dėmesį. Na, o prieinant prie iššūkių, tai iš tikrųjų per šiuos metus ir pradėti 2019 metais iššūkių vadovams, mano nuomonė, labai stipriai padaugėjo. Ir didžiausias iššūkis šiai dienai, kaip nebūtų keista, tai yra angliškai hard market, lietuviškai, nežinau, kaip tiksliai išversti, bet iš principo labai sudėtinga draudimo rinka, kurioje per metus praktiškai 3/4 draudikų vadovų draudimo sustabdė veiklą arba laikinai pristabdė, sumažino savo apetitą labai stipriai, prasidėjo labai griežtas rizikos vertinimas, kainos augo ne tai, kad 10-15%, bet ir kartais, net ir 10 kartų kai kuriems sektoriams kainos augo. Ir tas hard market iš tikrųjų įtakotas ilgal, nežinau, 20 metų ėjusio kainų žemėjimo ir draudikai paskutinius 3 metus patyrė labai didelių nuostolių ir dabar vėl pradėjo atstatinėti tas kainas į buvusį lygį, bet šiuo metu tai situacija labai sudėtinga, tiek kainų prasme, tiek pasiūlymų kainų prasme. Kaip pavyzdį galiu pasakyti, klientas, kuris draudžiasi iki netoli 10 metų šią draudimo rūšimi, pirkdamas didelę draudimo sumą, mes užklausėm 50 plus draudimo kompanijų ir gavom tik iš 4 pasiūlymus. Apie 50 pasakė, ne, neteiksim, nes šiuo metu yra tokia rinka, šiuo metu yra tokia politika ir neteiksim. Ir mes sugebėjome surinkti iš tų 4 draudikų 3 kartus mažesnę draudimo sumą, negu pageidavo klientas ir visi draudikai teikia skirtingas draudimo sąlygas savo limitui. Tai supraskit, kokio lygio tai yra apsauga, kai klientas prieš tai pirkdavo 3 kart didesnę sumą su vienom taisyklėm, visi draudikai prisimdavo vienas sąlygas ir panašiai. Ir dar už tą apsaugą reikia susimokėti 2-3 kartus daugiau. Tai šiuo metu ta rinka iš tikrųjų yra labai labai sudėtinga, ypatingai jeigu jūs pirmą kartą bandot įsigyti vadovų draudimą arba jūs esat finansų sektoriaus įmonė, tai ten ypatingai sudėtinga situacija. Tiesa, smulkiam vidutiniam verslui dar tikrai įmanoma pakankamai gerom sąlygom iki metų galo įsigyti šitą draudimą. Manau, po naujų metų gali būti jau irgi sudėtingiau, to prasme, kainos gali aukti 2-3 kartus, nes draudimo kompanijos atnaujina savo perdraudimo programas ir perdraudikai tikrai nustatys didesnius įkainius ir automatiškai perdraudimo įkainiai atsilieps nuo naujų metų ir klientams. Antras didelis iššūkis tai yra nuolat didėjantis reguliavimas ir teisės aktų kiekis. Ir čia net įmonės turinčios vidinius teisės departamentus, turinčios po 10-20 žmonių, sunkiai tvarkosi su teisės aktų kiekiais ir ypatingai nauji reikalavimai iš Europos Sąjungos, kuriuos Lietuva kartais priema labai labai greitai, kitos valstybės dar ginčiasi, ar čia mums reikia ar nereikia, ne kartą esu iš Londono gavęs pastabų, kaip čia jūsų vyriausybė taip greitai priema ir nu, gal dėl to ir padarė Brexitą. Bet iš principo didelis kiekis teisės aktų ir reguliavimo vadovui sukelia daug nežinomumo. Ar tikrai aš atitinku visus įstatymus, visus reikalavimus, ar tikrai veikiu pagal įstatymą, pagal taisyklės. Kaip pavyzdys, GDPR, duomenų apsaugos reglamentas, dėl kurioje iš proto, ir gal dabar dar eina iš proto daugelis įmonių, ir kiek ten visko daug, kiek ten reikia ir duomenų pareigūną turėti ir kiek vidinių tvarkų įsidėkti ir panašiai. Tiesa, dabar juokauju, kad šitą GDPR slibiną šiek tiek pristabdė kitas slibinas koronavirusas,
nes panašu, kad einant į kavinę jau nebegalioja GDPR ir reikia užpildyti savo asmens duomenis, telefoną, mobilų, vardą, pavardę, kur buvai, kada buvai. Tai čia toks lyrinis nukrypimas. Trečias iššūkis, kurį aš matau, aišku, jisai visą laiką buvo, tai yra baudos vadovams. Aš jau minėjau, kad draudimas taip pat atlygina ir baudas vadovams, bet ar jūs žinojate, kad Lietuvoje yra per 100 visokių tarnybų, institucijų, departamentų, kurie už skirtingus dalykus gali skirti vadovams baudas. Tai aš pavyzdžiui galiu paminėti jums keletą. Jeigu jūs vėluojate sumokėti PVM, vadovui gali būti numatyta asmeninė bauda. Jeigu jūs nevykdote priežiūros tarnybos kažkokio įsakymo, taip pat. Konkurencijos tarnybos tyrimai ir konkurencijos tarybos apribojimai. Os jau minėti asmens duomenų pažeidimai. Nelegalus darbas, neteisingas darbo užmokesčio apskaičiavimas, mokesčių tvarkos pažeidimas. Pavėluotas pareiškimas apie bankrotą, pavėluotas pateikimas teismui apie bankrotą, jau minėtas Marius. Mažmeninės prekybos taisyklių pažeidimas, pinigų plovimo prevencijos ir daugelis kitų. Ir praktiškai už kiekvieną tą pažeidimą vadovas gali gauti asmeninę baudą ir turėtų ją sumokėti iš asmeninių lėšų, nebent įmonė sutinka tai padengti. Bet kokiu atveju, ar įmonė tai padengs, ar vadovas iš savo kišenės, tai turėtų būti draudimo objektas. Ir šiai dienai didžiausia žinoma paskirta bauda yra 500 tūkstančių eurų finansų įstaigai, būtent Lietuvos banko paskirta bauda. Ir ketvirtas didžiausias iššūkis, sakyčiau, šiai dienai, tiek turbūt ir verslo prasme, kai kuriam verslam gali jisai yra teigiamas, bet draudime iš principo atsirado naujas standartinis nedraudžiamasis įvykis, korona COVID-19. Ir kai 2001 metais Bin Ladeno įskrido į Amerikos bokštus, tada atsirado terorizmo nedraudžiamasis įvykis ir jis pačiai dienai eina į visas draudimo taisyklės. Terorizmą galima apsidrausti jau atskira draudimo rūšim, atsirado po kažkiek laiko ta rūšis. Bet šiai dienai į visas draudimo sutartis keliauja COVID-19 nedraudžiamasis įvykis. Ir vadovų draudime aš jį laikau tikrai pakankamai stipriu šiandieniniam kontekste ir žvelgiant dar į 2021 metus, nes COVID-19 paliekamieji reiškiniai tikrai dar bus matomi kitais metais. Ir ką šitas nedraudžiamasis įvykis sako? Jisai sako, kad bet kokie nuostoliai susijęs su arba atsiradę dėl COVID-19 yra neatlyginami. Tai jeigu įmonė, pavyzdžiui, bankrutuoja ir sako dėl to, kad atsirado COVID-19 ir dėl to yra paskui kaltinamas vadovas, vadovo draudimas neveiks. Tai yra pakankamai didelė išimtis ir dėl bet kokio finansinio sunkumo netgi iškyla grėsmė, kad draudikas gali traktuoti, kad čia greičiausiai tau dėl koronaviruso pablogėjo pinigų srautai ir tu nesuvaldėjai ir dėl to vat, gavai pretenziją. Tai labai tą reikia turėti omeny. Dar yra 2 mėnesių, sakykim, langas, kiek mes matom, apsidrausti be šito ekskluzino, be šitos išimties COVID-19, nes iki, bent jau mes matome, dar randame draudikus, kurie dar be šito nedraudžiamo įvykio gali apdrausti. Tiesa, tam tikriems sektoriams, kaip, nežinau, finansų įstaigoms, greičiausiai jo išvengti jau nebepavyks. Bet, kaip sakau, iki naujų metų dar suskubus galima apsidrausti ir dar 2021 metais turėti apsaugą be šito nedraudžiamojo įvykio. Taip pat draudikai prieš draudžiantis užduoda klausimyną ir aš keletą klausimų jums padiktuosiu, kad jūs žinotumėt, ką draudikai klausia apie kaip jūs valdote COVID-19 situacijoje.
Tai iš pradžių klausimą, ar turite kažkokių tai pinigų srautų sutrikimų, ar planuojate imti papildomą paskolą, arba refinansuotis paskolą, arba prašyti atidėjimo mokesčių mokėjimą. Ar yra sutrikęs tiekimas iš tiekėjų, arba klientų sumo mokėjimų sutrikimas yra. Ar valdyba daro reguliarius susirinkimus šio klausimo ir įsteigia atskirą valdybą. Matytas planas, jeigu valdybos nariai negalėtų arba vadovybė negalėtų vykdyti savo pareigų toliau dėl koronaviruso, kas toliau vyksta. Ir dar vienas svarbus dalykas, kad daugelis darbo vietų persikelia į namus, nuotoliniu būdu klausimą, ar imtasi papildomų saugumo reikalavimų, nes duomenų nutekėjimo rizika labai stipriai išauga ir vadovas taip pat neša didelę atsakomybę dėl duomenų nutekėjimo. Tarkim, net jeigu ir ta minim bauda, GDPR bauda skiriama įmonei, ne vadovui, įmonės akcininkai paskui gali bandyti tą baudą išsieškoti iš vadovų ir tai jau būtų vadovų atsakomybės objektas. Tai tokie iššūkiai šiai dienai prieš draudžiantis, na, o apsidraudus reiktų atkreipti keletą dalykų į taisyklės. Tai visų pirma sąvokos, ir aš čia keletą paėmiau tokių mano nuomonės svarbesnių. Pirmas dalykas, tai yra, kas yra pretenzija. Iš Marijos prezentacijos galima buvo susidaryti įspūdį, kad pretenzija yra tik tai ieškinys teismui. Bet draudimo kontekste tai yra kur kas platesnis dalykas. Tai pretenzijos sąvoka apima bet kokią rašytinę pretenziją. Tai gali būti elektroninis laiškas vadovui adresuotas. Ir dėl to labai svarbu atkreipti draudimo taisyklėse į šios sąvokos apibrėžimą. Nes tikrai yra draudimo produktų, kurie sako, kad mes pretenziją laikom tik teisminį ieškinį. Tačiau plati sąvoka apima ir tyrimą, ir baudas, ir bet kokį rašytinį pranešimą, ieškinį, taip pat baudžiamąją bylą, tyrimą yra, sakyčiau, turbūt pusė bylų prieš vadovus yra ne ieškinėjo pradėti tyrimai tam tikrų valstybinių institucijų, ir kur reikia vadovams jau savo asmeninių lėšų teisinį gynybą. Antra sąvoka yra baudos, jau mano minėtos, tai civilinės administracinės baudos turi būti draudžiamos bet kokiu atveju, reiktų tik tai pasižiūrėti, kokia nustatyta joms suma. Kai kurios draudimo taisyklės bando eliminuoti baudas vadovams, bet kokias baudas vadovams, ir taip pat reiktų pasižiūrėti sąsają, ar tai, pavyzdžiui, civilinė bauda baudžiamojoje byloje, ar jinai dengiama, ar nedengiama. Ir labai svarbu yra baudos dydis, nes tam tikri sektoriai, ypatingai finansų sektorių, pavyzdžiui, draudimo brokerio kaip mūsų vadovo atsakomybė, yra numatyta iki 300 baudos. Baudos atsakomybė yra neribota vadovo, bet baudos yra 350 tūkstančių. Yra bankams berods viršyje ir milijonus, ir iki kelių milijonų tos baudos gali būti asmeninės vadovams. Tai tą reiktų atkreipdėmėsi. Ir trečias dalykas yra tyrimo išlaidos. Yra du pagrindiniai, sakykime, dalykai. Vieni produktai sako, kad mes atlyginsime tyrimo išlaidas, vadovo teisinės gynybos išlaidas tyrimo metu, jeigu vadovui atliekama apklausa ir jis privalo dalyvauti fiziškai. Kitos draudimo taisyklės sako, kad jeigu tyrime reikia vadovo, nesvarbu fiziškai, ne fiziškai, reikia pateikti kažkokius duomenis, atsakyti klausimus, draudimo apsaugos antras atvejis ir kur kas platesnis ir reikia būt užtikrinti, kad apsaugoje būtų įrašoma, kad bet koks vadovavimas tyrime būtų draudimo objektas. Jurisdikcija. Visi žinote, kad vadovų draudimo
kaip produktas atėjo iš vakarų. Ir šiai dienai praktiškai visi draudimo produktai yra parašyta pagrindė anglų kalba, ne pagal teisę. Lietuvos draudikai gal tik tai vienas kitas frontuoja procentų perdraudžia Londonas ir vis tiek siūlo klientams. Tai, sakykime, iškylus ginčui tarp draudiko ir kliento dėl tam tikrų draudimo sąlygų taikymo, jeigu tos draudimo produktas eitų į teismą, gali būti prasilenkimo su tam tikrom sąvokom. Dėl to mes visą laiką rekomenduojam, kad bent jau Lietuvoje jurisdikcija būtų įrašytas Vilniaus komercinio arbitražo teismas, kuris tikrai lanksčiau pasižiūrėtų visą kontekstą. Kiek teko girdėti Latvijoje, kitokia situacija. Latvijoje arbitražo teismus stengiasi neiti, nes ten jų yra daug ir jais nepasitiki verslas. Bet Lietuvoje tai tikrai vienareikšmiškai atkreipkite dėmesį, kad angliškam produktui, iš Anglijos kilusiam produktui būtų taikomas ginčiai Vilniaus arbitražo teisme. Tiesa, man dar neteko iki to daryti, prieiti per savo patirtį, nors teko sureguliuoti virš 80 žalų ir išduoti tūkstančius draudimo polisų, bet vis tiek tai yra svarbus dalykas. Kitas labai svarbus dalykas – draudimo poliso apsauga, angliškai vadinamas triggeris arba kas yra draudžiamasis įvykis. Ir vadovo atsakomės draudimas yra paremtas angliškų terminų claims made, tai yra jeigu draudžiamasi metų periodui apdraudžiamos visos pretenzijos gautos per draudimo metus. Ieškiniai, pretenzijos, tyrimai, baudos gauti per draudimo metus, nesvarbu, kada buvo vadovo veiksmas. Tai standartiškai pilnas retroaktyvus laikotarpis, jeigu aš apsidraudžiu nuo lapkričio ketvirtos iki kitų metų lapkričio ketvirtos ir pavyzdžiui, kokia nors konkurencijos taryba pradeda tyrimą dėl mano veiksmų atliktų prieš du metus kaip vadovo, draudimas turėtų galioti, nes jis turėtų duoti retroaktyvų laiko. Tačiau šiuo metu, kaip ir sakiau, dėl tos hard market, matom, kad draudikai pradeda riboti apsaugą ir pradeda sakyti, kad retroaktyvus laikotarpis yra poliso įsigaliojimo laikotarpis. Labai svarbu atkreipti, nepraleisti to pro akis ir turėti pilną retroaktyvų laikotarpį. Toliau kitas svarbus dalykas yra apsauga išėjusiams vadovams. Jeigu jūs draudimo laikotarpį išeinate iš įmonės, dirbti kitas pareigas, yra numatytas draudimo išplėtimas, kad jums dar galios apsauga 6 metus, nes jūs dirbdami kitoje vietoje negalite kontroliuoti, ar įmonė toliau pirks vadovų draudimą ar ne. Jeigu įmonė toliau pirks vadovų draudimą, tai kaip ir ok, nes apdraudžiami visi buvę, esami ir būsimi vadovai, bet jeigu jūs negalite kontroliuoti, jūs žinot, kad yra šitas išplėtimas 6 metų. Tačiau, ką jisai sako, jisai angliškai skamba retired director. Pas mus vadovas gali išeiti šalių susitarimų, tai mes tą retired priskiriam kaip šalių susitarimų, gali būti atleistas ir pagal kažkokį pažeidimą straipsnį, tai jeigu pagal kokį straipsnį atleistas vadovas, tai šitas išplėtimas tikrai negalios ir vadovas lieka be saugos, bet pavyzdžiui, gali būti vadovas atleistas valdybos sprendimu, tiesiog valdybos sprendimu. Tai klausimas, ar čia yra retired director ar ne. Ir dėl to labai svarbu tą sąvoką praplėsti, kad pavyzdžiui, atleidimas valdybos sprendimu irgi laikomas kaip retired director. Tas standartiškai tikrai nėra daroma ir 99% polisų to neturi. Nedraudžiamieji įvykiai. Jau mano minėtas atvejis ekologistikos žala aplinkai sveikatai turtui, tai šito draudimo, šitus nuostolius turi atlyginti kitas draudimas, bendrosios civilinės atsakomybės draudimas, bet jeigu vadovas kaltinamas ir jam pateikiamas ieškinys dėl to, jis, šitas nedraudžiamasis neturėtų būti taikomas teisinį gynybą. Tai, bet tikrai yra nemažai produktų, kurie to neduoda. Lygiai tas pats su nusikalstama veika, jeigu baudžiamoji atsakomybė, iki galutinio ir neginčiamo teismo sprendimo,
turėtų būti teisinės gynybos išlaidos atlyginamos, jeigu to nenumatyta. Nes nedraudžiamasis skamba taip, kad neatlygina jokių nuostolių dėl nusikalstamos veikos ir viskas. Bet jeigu savoka skamba neatlygina jokių nuostolių dėl nusikalstamos veikos, išskyrus teisinės išlaidas iki neginčiajimo ir galutinio teismo sprendimo, tai šita savoka yra platesnė ir naudingesnė. Su pinigų platingiau. Ten šitie žodeliai labai daug pakeičia. Bet iš principo dabar draudikai nenori jokių absoliučiai nei vadovams, nei teisinės gynybos išlaidų dėl pinigų plovimo, prevencijos pažeidimo ar tariamo pažeidimo įginti. Beje, 70% visų pretenzijų ieškinių vadovams yra nepagrįstos. Tai aišku, kad neatsiranda iš giedro dangaus, greičiausiai atsiranda, kai kažkas kažkur praranda pinigus arba patiria nuostolius, bet ar dėl to kaltas vadovas, tai 70% ne, bet dėl to reikia naudoti būtent asmeninės išlaidas teisiniai gynybai, gali nueiti iki teismo, gali būti areštuotas turtas, sąskaitos ir panašiai. Ir taip pat yra nedraudžiamasis kartais taikomas pretenzijos iš pagrindinio akcininko. Tai iš tikrųjų rekomenduočiau nepirkti tokio draudimo, nes tai yra labai, labai didelis nedraudžiamasis įvykis ir jeigu pretenzijos iš pagrindinio akcininko nėra draudžiamos, o akcininko pretenzijos yra pakankamai svarbus dalykas, tai kam tas draudimas apskritai perkamas. Tiesa, kai kurie akcininkai turi labai blogą reputaciją rinkoje ir draudikai iš anksto sako, kad nu, mes tikrai nedrausim šito akcininko, nes jisai pastoviai kleimina, teikia pretenzijas vadovams kitiems, taip pat irgi reiktų į tai atkreipti dėmesį. Na ir pabaigai, kokios kitos yra daromos klaidos, aš sakyčiau, jau apsidraudus ir kokie būtų patarimai galbūt. Tai vadovai dažnai sako, kad aš apdraustas, bet poliso pačio neturiu. Kai reikia, o dažniausiai, jeigu įvyksta kažkoks konfliktas arba, nežinau, valdybos narys buvo ir staiga jį atstatydino ir jis lieka, kaip sakyt, nežino, nuo ko apdraustas. Tai visą laiką rekomenduoju turėti poliso kopiją su draudimo taisyklėmis. Metų eigoje tikrai vadovams iškyla klausimų. Prasidėjo tyrimas, kažkas tai galbūt nori reikšti pretenziją, nežino, ar čia pranešti, ar nepranešti, ar galiotų apsauga, ar negaliotų, gavo baudą ir panašiai. Arba ten bando įsigyti kitą įmonę, ar galios dukterinė įmonė draudimas, ar negalios. Ir taip toliau, ir taip toliau. Ir dažniausiai iki manęs prieina tokie atvejai, kai jau atsirima, kad sako, aš apsidraudžiau per kažką ir mums nesugeba atsakyti. Tai visą laiką rinkitės atsakingai profesionalą, kuris jums patars ne tik tai prieš apsidraudžiant, bet ir apsidraudus išaiškins visas draudimo sąlygas, jeigu reiks padarys pakeitimus reikiamus draudimo apsaugos. Ir sekantis lygiai tas pats, kad nežino, kam pranešti apie žalą. Dažniausiai draudimo taisyklėse būna numatyta, bet jeigu draudžia užsienio draudimo kompanijos, kas nu, turbūt 95% atveju, ten yra nurodytas kažkoks telefonas, bendras mailas, tarkim, kokioj Airijoje arba Londone. Ir išsiunčiamas pranešimas ir negaunama atsakymo ir tada prasideda panika. Tai visą laiką geriausia turėti, kad pranešimas apie žalą būtų galimas lietuvių kalba, jeigu kalbame apie Lietuvos įmonės, kad aš visą laiką žinau, kam aš pranešiu apie įvykį ir su kuo aš visą laiką kontaktuosiu žalos klausimu. Ir tas turėtų būti rašyta į draudimo polisą. Jeigu tas neįrašyta arba įrašyta neaiškiai, aš nežinau to žmogaus arba nežinau, arba ten bendras kažkoks mailas, tikrai venkite to dalyko, nes žalos atveju kyla tikrai daug klausimų. Labai skirtinga, kiekviena žala labai skirtinga, reikia skirtingą informaciją pateikti ir aplinkybės skirtingą.
tai tikrai ramiau turėti žmogų arba įrašytą asmenį konkretų, kuriam bus pranešama apie žalą. Nepakankama draudimo suma. Visi klausia, kokią draudimo sumą reikia pirkti. Ar užteks milijono, ar užteks 5 milijonų, ar užteks kitos sumos. Didžioji dalis žalų vadovo atsakomybės pasibaigė teisinės gynybos išlaidomis, kurios ten siekia, nu, daugiausiai 100 tūkstančių yra atveju, kad ir milijonus, bet iki 100 tūkstančių dažniausiai telpa. Bet pretenzijų ieškinių suma yra didelė. Tas pats ekologistikos atvejus 6 milijonai. Teismui nesvarbu, padarėjai tu ten klaidą, nepadarėjai, yra ieškinys, kol vyks byla, mes išsiaiškinsim, bet vat, yra padaryti nuostoliai 6 milijonai, tariamai padaryti, tai mes ir bandysim areštuoti tavo, kiek ten tų turto turi, sąskaitų, visai sumai. Ir jeigu draudimo polise nurodytas milijonas, o ieškinys 6 milijonams, tai teismui turbūt tas draudimo polisas pateiktas labai atsijungia kažkas tai. Buvo atsijungę šiek tiek, štai dar pabandysiu pašėrinti. Jo, tai nežinau, kur mane girdėjote, bet teismo, jeigu turėsi draudimo polise mažesnę sumą negu ieškinio sumą, tas polisas nelabai kažką ir sakys. Bet jeigu jūs teismo pateiksite draudimo poliso, kuriame numatyta didesnė suma arba pakankama padengti ieškinio sumai, kad ir nepagrysto ar kažkokio, tai gali teismas ir atsižvelgti tai ir nereštuoti turto, netaikyti priemonių, būtent sąskaitų arešto ir panašiai. Na ir paskutinis mano pastebėjimas, kad dažnai vadovai sako, mane apdraudė motininė įmonė. Ir čia yra du dalykai. Pirmas dalykas, apdraudė kaip, neaišku, nes neturi poliso kopijos. Ir antras svarbesnis dalykas, kiekviename draudimo polise, kai draudžiasi įmonių grupė ir apdraudžiamos dukterinės, yra toks authorization clause, autorizacijos sąlyga, sakykim, kuri sako, kad poliso turėtojas, šiuo atveju motininė įmonė, sprendžia, ar leisti pasinaudoti tuo draudimu ar ne. Ir įsivaizduokit situaciją, jeigu dukterinė įmonė kažkas atsitinka ne taip, tampa nemoki ir kaltinamas vadovas, motininė įmonė reiškia pretenziją ir akcininkai vadovui ir tikrai gali leisti nepasinaudoti šito poliso, tai visą laiką apsimoka turėti savo atskirą polisą, galbūt ir mažesniai sumai, bet tikrai jį turėti. Tai mano pastebėjimai tokie ir linkiu jums susitvarkyti su COVID situacija, neturėti bylų ir toliau kelti Lietuvą į viršų. Sėkmės. Ačiū, Giedriau, jums. Išties įdomus pristatymas ir aš tikrai matau, kad mes turime klausimų iš auditorijos. Tai jeigu galima, Giedriau, kol jūs dar su mumis, tai galbūt visų pirma bendras yra klausimas, ar bus galimybė gauti visas skaidrės, čia iš visų pranešėjų tikimasi, tai atsakysiu galbūt nuo visų, jeigu nesupyksit, taip visi dalyviai, kurie yra registravęsi, jiems bus atsiųstos pranešimų skaidrės po renginio. Gal šiandien, gal rytoj, bet tikrai visi skaidrių sulauksite. Na, Giedriau, klausimas jum, kokios pagrindinės hard market priežastys gal galėtume pakomentuoti, kad draudimo bendrovės nebenori drausti vadovo atsakomybę? Gal net nebe tai, kad nebenu, iš principo ir nebenori, ir mažiau nori. Pagrindinės priežastys, kad paskutiniai 3 metai pasaulio draudimo rinkai buvo labai nuostolingi. Ir pagrindinės draudimo rūšis buvo būtent finansinės linijos, vadinamos neprofesinė atsakomybė, vadovo atsakomybė. Ir tiesiog įmokų buvo surinkta stipriai per mažai, nes prasidėjo žalos, o dabar ypatingai dar
koronavirusas prisidėjo ir mes manom, kad 2021 žalų pretenzijų vadovams skaičius labai stipriai augs, bankrotų skaičius augs, kur yra bankrotų skaičius augimas, ten yra pretenzijų augimas. Tai, bet hard market yra absoliučiai visoje draudimo rinkoje, ne tik vadovų, visose draudimo rūšyse, gal tik tai vat, finansinių linijų, būtent profesinės vadovo atsakomybės, ten yra labai stiprus, sakykime, tas hard market. Tai priežastis yra tiesiog nustoliai. Supratau, dėkoju jums ir aš pats, galbūt Giedriau, jeigu nesupyksit, įsivaizduokim, kad bendrovė pageidauja nupirkti vadovui civilinės atsakomybės draudimą. Praktinio pobūdžio klausimas, įleidimus šitą sano įtraukti ar ne? Buvo tokių klausimų su mokesčių inspekcija, bet iš principo galima įtraukti, nes draudžiamas ne konkretus vadovas, o draudžiama įmonės vadovybė, buvę vadovai, esami, būsimi. Nėra neaišku, koks skaičius asmenų draudžiamas ir kokie. Čia pirmas dalykas. Antras dalykas, vadovo atsakomės draudimas turi apsaugų ne tik tai vadovams. Pavyzdžiui, jeigu draudžiasi listinguojama akcijų biržo įmonė, ir akcininkai, mažieji akcininkai pareiškia pretenziją įmonėje dėl, pavyzdžiui, netinkamai atskleistos informacijos, tai draudimo apsauga galioja įmonėje. Tai tokios pretenzijos įmonėje yra atlyginamos pagal vadovų draudimą. Ir lygiai taip pat tyrimo išlaidos arba atleidimo iš darbo ir išplėtimai tam tikrie vadovo atsakomės draudimo, tai tikrai neturėtų būti traktuojamas kaip pajamos natūra. Taip, jeigu bus apdraustas ten žmogus vardas pavardė vienas ir draus įmonė, tai galima būti traktuoti kaip pajamos natūra įmonės lėšomis, bet kaip draudžiasi įmonė ir apdraudžiami visi vadovaujantis asmenys, įskaitant ir skyriaus vadovus, nes ir jie gali būti patraukti į tam tikrus tyrimus, tai tikrai turėtų būti leidžiama į atskaitimus. Dėkoju, Giedriau. Iš tikrųjų, džiugu, man asmeniškai labai džiugu, kad jūs su mumim šiandieną. Ir pastarasis jūsų atsakymas nuosekliai veda mus prie kito šiandienos pranešimo, kuris būtent susijęs su mokesčiais, su teisėmis ir pareigomis ir juridinio asmens ir vadovo dėl mokestinių prievolių vykdymo ir natūralu, kad klausimas yra pagrindinis, kiek iš tikrųjų vadovas atsako už pačios įmonės mokestinę nepriemoką ir kaip tą atsakomybę mums visiems tinkamai reikėtų suprasti. Tai džiaugiuosi galimybę pristatyti mūsų advokatų kontoros Cobalt partnerį, atsakinga už mokesčių departamento veiklą, Roką Daugėlą. Sveikas, Rokai, ir paklausysime jo pranešimo. Sėkmės. Labą dieną visiems. Tai kaip Marius su Giedrium ir labai gražiai užbaigė vadovo atsakomybės klausimą, pasistengsiu nuo jo labai nenutolti iš tikrųjų, nes apie mokesčius ir apie mokestinę atsakomybę šiandien norėčiau pašnekėti būtent per vadovo atsakomybės prizmę, kadangi tai tikrai yra aktualu. Leiskite įjungsiu savo skaidres. Taigi, mokesčiai tema aktuali iš tikrųjų visiems, nesvarbu, ar yra pandemija ir nesvarbu, ar prekiauji šaukštais, ar prekiauji, nežinau, tankais, visi mes mokesčius mokėti turim ir iš tikrųjų su tuo yra susijusi na, visa eilė procedūrų, procesų ir už tų procedūrų nesilaikymą arba kažkokius tai mokesčių neprimokėjimus įmonėms pakankamai dažnai mokesčių inspekcija taiko atsakomybę, todėl norėčiau šiandien kažkiek tai pakalbėti būtent apie tas atsakomybės rūšis ir kaip tą atsakomybę mažinti, siekiant apsaugoti tiek bendrovės interesus, tiek ir paties vadovo atsakomybės ribas. Tai, na, visų pirma, norėčiau pradėti nuo
trumpos apžvalgos, kokios vis dėlto yra tos atsakomybės rūšys. Pirma, apie kurią galbūt mes mažiausiai galvojam, tai yra administracinės baudos už administracinių nusižengimų kodekso pažeidimus. Jame yra šimtai straipsnių ir ne viena dešimtis iš jų yra susijusi su mokesčių ir apskaitos taisyklių pažeidimais, tai vadovams gali būti taikoma atsakomybė už finansinių ataskaitų nepateikimą laiku, už deklaracijų nepateikimą laiku, taip pat už klaidingų duomenų pateikimą deklaracijose, kasos aparatų tvarkymo ir apskaitos taisyklių pažeidimus. Dar daugiau straipsnių yra tiems, kurie prekiauja akcizinėmis prekėmis. Taigi tikrai yra visa eilė tų straipsnių, kur gali kilti atsakomybė ir bauda skirta vadovui. Bet iš tikrųjų, na, apie tai, kaip apie savarankišką temą vadovo atsakomybės kontekste kalbėti, matyt, nėra didelės prasmės. Dėl ko? Visų pirma, dėl to, kad iš tikrųjų baudos nėra didelės. Didžiausia bauda, kurią pavyko rasti kodekse, yra berods 6000 eurų, tai yra už pinigų plovimo prevencijos pažeidimus, taip pat už kelis kitus straipsnius. Tai be abejo, tai yra reikšminga suma, bet nemanau, kad tai yra tas skaičius, kur jau pasakytų Giedrius, kad vien dėl to apsimoka pirkti vadovo atsakomybės draudimą. Įtariu, kad įmoka draudimo yra didesnė negu tie sankcija. Bet būtent su administracinių nusižengimų kodeksu ir su tais pažeidimais, kurie gali nutikti, yra susijusi kita mokestinės atsakomybės rūšis. Tai yra pakankamai naujas konceptas nepatikimo mokesčių mokėtojo statusas. Atsiradęs tik tais prieš kelis metus, sąrašas nepatikimų mokesčių mokėtojų kol kas nėra labai ilgas. Tikrinau prieš savaitę, berods yra apie 150, gal 200 įmonių, bet nustebau, kad iš tikrųjų yra ir pakankamai žinomų ir didelių įmonių, kurios jau yra įtrauktos prie nepatikimų mokesčių mokėtojų. Na ir kodėl aš apie tai kalbu, tai nepatikimo mokesčių mokėtojo statusas, jisai sukelia tam tikras pasekmes bendroviai. Mokestinė pasekmė būtų tokia, kad na, yra ilgesni senaties terminai, taip pat pats mokesčių mokėtojas mokesčių inspekcijoje gali būti priskirtas rizikos grupiai, gali būti tikrinamas atidžiau, dažniau taikomos specifinės stebėsinos ir kontrolės procedūros, bet bene reikšmingiausia sankcija, kur gali kilti žala ir gali kilti vadovo atsakomybės klausimas, yra draudimas dalyvauti viešuosiuose pirkimuose ir paramos gavėjo statuso netekimas, jeigu juridinis asmuo tokį statusą turi. Tai iš tikrųjų nežinau, ar jau yra praktikos tokiose situacijose, kuomet nepatikimo mokesčio mokėtojo statusas sukelia žalą ir dėl tokios žalos yra reiškiamos pretenzijos vadovui. Todėl norėčiau paklausti Mariaus, galbūt tau, Mariau, yra žinoma, ar tokių situacijų jau randasi, galbūt yra kažkokių tai teisminių procesų ta tema. Dėkoju, Rokai, iš tikrųjų turiu prisipažinti, kad kadangi šitas aspektas yra gana naujas Lietuvos teisėje, tai mums praktiškai dar neteko susidurti su tokiais atvejais arba bylomis, kai būtų kreiptas į mus, arba bandant kelti šitą klausimą, kiek reikėtų siekti vadovo teisinės atsakomybės už įmonės įtraukimą į nepatikimų mokesčių mokėtojų sąrašą, arba atvirkščiai nesikreipė vadovai su teiginiu, kad na, sulaukėm tokių pretenzijų ar ieškinių ir yra reikalinga teisinė gynyba nuo tokių pobūdžio kaltinimų. Nepaisant to, aš tikrai esu tikras, kad pagal galiojantį teisinį reguliavimą ir natūralu, jeigu būtų tam nustatytos reikšmingos faktinės apie tai, kad iš tiesų vadovas
padarė vadovavimo pareigos pažeidimą, būtent tą, kuris ir lėmė asmens įtraukimą į nepatikimų mokesčių mokėtojų sąrašą. Ir jeigu papildomai pavyktų įrodyti tą aplinkybę, kad realios žalos dėl tokio įtraukimo buvo patirta, na, iš tikrųjų, užsiima tokia veikla, kuri nuolat reiškia įmonės dalyvavimą viešuosiuose pirkimuose, buvo prarasta objektyviai taip, galimybė dalyvauti, gauti pajamų iš savo tinkamos veiklos, tai techniškai visos sąlygos, ta formulė, kurią įrodyti teismuose yra reikalinga, jinai kaip ir gali egzistuoti ir nepatenkinti ar akcininkai, arba jeigu mes jau susidurėm su bendrovės nemokumu, tai tokią galimybę ir tokią bylą gali iš tikrųjų inicijuoti. Bet praktiškai ne, tokių bylų dar matyti savo veikloje mums, mūsų departamentui neteko. Aš galiu tikrųjų pasakyti savo nuomonę, aš manau, kad jeigu tai nėra reiškinys, kuris jau vyksta, tai ateityje tikrai matau tam prielaidų, kad tokio pobūdžio ginčių kils, tam yra kelios priežastys. Visų pirma, tai nepatikimo mokesčio mokėtojo kriterijai. Yra kriterijai, kurie yra susiję su papildomai priskaičiuotais mokesčiais ir čia iš tikrųjų yra sunkiau nustatyti vadovo atsakomybę mano nuomonę, ar tikrai pats vadovas, jo veiksmai, jo sprendimai lėmė, kad tam tikra mokestinė situacija buvo traktuota įmonėje vienaip ar kitaip, tačiau yra ir atskiras kriterijus įtraukimui į nepatikimus mokesčių mokėtojus, tai yra vadovui skirtos baudos viršijančios 1,5 tūkstančio eurų už tam tikrus administracinių nusižengimų kodekso pažeidimus. Tų straipsnių, kurie gali įtraukti į nepatikimus mokesčių mokėtojus, jų yra daug, apie 30, gal netgi 40. Aš juos visus šią savaitę peržiūrėjau. Tiesą sakant, didelė dalis yra tikrai neaktualių arba labai retai praktikoje pritaikomų. Tai vėlgi ir muitinės kažkokie tai aspektai, akcizinių prekių, laikymo, gabenimo, prekybos aspektai, kasos aparatų, operavimo tvarkos, kurios, na, turbūt retam iš šiandien mane klausančių yra aktualios. Bet aš išskirčiau kelis straipsnius, kurie tikrai yra labai aktualūs ir kartu sankcija vidutinė, kadangi dažniausiai bauda yra skiriama vidutinio dydžio, tai ji yra didesnė negu 1,5 tūkstančio eurų ir automatiškai vadovui gavus baudą už tokio straipsnio pažeidimą, bendrovė bus įtraukta į nepatikimus mokesčių mokėtojus. Tai trys straipsniai. Finansinių ataskaitų nepateikimas arba nepateikimas laiku registrų centrui. Pakankamai, vis dar pakankamai dažna praktika, kartais motivuojant tuo, kad auditoriai nespėja, kartais vengiant teikti informaciją, nenorint atskleisti, kaip gerai arba blogai bendrovai sekasi, sąmoningas pavilkinimas. Tai baudos yra pakankamai didelės, jos kaip pačios, vėlgi, kaip minėjau, galbūt nėra reikšmingos, kaip piniginė išraiška, tačiau kadangi jos viršyje 1,5 tūkstančio eurų, ypatingai už pakartotinį pažeidimą, tai, na, registrų centrui nepateikus finansinio ataskaito, atrodo, tokio lygioje vietoje galima gauti nepatikimo mokesčių mokėtojo statusą 3 metams. Antras straipsnis labai aktualus šiandienos realijose yra sandorių kainodaros dokumentavimo tvarkos pažeidimas. Vėlgi, sandorių kainodaros taisyklės, čia yra mokestinis terminas, Lietuvoje galioja jau 15 ar 16 metų ir iš tikrųjų tenka dar dabar, kalbant su klientais apie būtinybę dokumentuoti grupės įmonių sandorius, tarpusavio išgirsti, kad na, mum neaktualu, pas mus neateis, nėra čia ko ieškoti, mes čia tos mokesčius sumokam, nieko čia mokesčių inspekcija neprisikabins. Tačiau, na, toks požiūris nėra labai teisingas mano nuomonė, nes už kainodaros dokumentacijos nepateikimą mokesčių inspekcijai pareikalavus, iš karto yra skiriama bauda
kurios minimumas yra 3700 eurų. Tai, na, gavus minimalią baudą, iš karto tampi nepatikimų mokesčių mokėtų. Ir trečias straipsnis tai yra deklaracijų nepateikimas laiku arba neteisingų duomenų deklaracijoje pateikimas. Vėlgi, sakau iš savo patirties, kadangi su mokesčiais dirbu jau 12 metų, tikrai žinau klientų, kurie sako, nespėjam susitvarkyti su pelno mokesčio deklaracija, pateiksim keliom savaitėm vėliau, arba įsigudrina dar gudriau padaryti, sako, surašom bet kokius skaičius, po to pakoreguosim. Na, tikrai nerekomenduoju taip daryti, nes tai yra tiesiausias kelias į straipsnio pažeidimą. Mokesčių inspekcija tikrai mato, kurie duomenys galimai yra nerealūs, juo labiau mato, kada deklaracija yra nepateikta ir na, čia yra toksai kaip žaidimas su ugnimi mano nuomonė, nes vėlgi sankcijos viršyje 1500 eurų ir paprasčiausiai gavus tokią nereikšmingą baudą, vėlgi lygioj vietoj galima sėkmingai įsirašyti įmonės vardą 3 metams prie nepatikimų mokesčių mokėtojų. Tai tikrai yra aktualu ir gyvenimiška ir gali pasitaikyti visiems. Dar vienas aspektas, kodėl nepatikimo mokesčio mokėtojo statusas yra tikrai pavojingas dalykas, tai yra, kad vadovui padarius pažeidimą vienoje įmonėje nepatikimais mokesčių mokėtojais bus pripažinti visos įmonės, kuriuose tas asmuo yra vadovas. Ir vadovo pakeitimas kitu iš principo tos dėmės neišplauna. Tai ypatingai vadovams, kurie vadovauja ne vienai, o 5, 7 ar dar daugiau įmonių, tas yra ypatingai aktualu. Reikėtų žiūrėti, kad tos smulkmenos būtų padarytos tvarkingai, laiku ir iki galo, nes priešingų atveju gali tas nepatikimų mokesčių mokėtojų sąrašas tikrai sėkmingai išsiplėsti. Na, dėl atsakomybės ir dėl žalos atlyginimo aš galbūt nesiplėsiu, nesu šitos srities ekspertas, bet manau, kad ateityje, gal 2-3 metų perspektyvoje matyt, galėsime kito renginio metu pakalbėti ir apie tai. Ir norėčiau pereiti prie trečios atsakomybės rūšies, tai yra mokesčių inspekcijos skirtos baudos ir paskaičiuoti delspinigiai. Ir šitoj vietoj vėlgi norėčiau sustoti ir paprašyti pakomentuoti Mariaus, ar aš nepadariau, Mariau, klaidos čia neįrašydamas mokesčių? Ar mokesčiai yra ta žala, jeigu bendrovė laiku nesumokėjo arba tiesiog nesumokėjo mokesčių, atėjo mokesčių inspekcija, padarė mokestinį patikrinimą ir priskaičiavo papildomai mokėtinų mokesčių, ar tai yra tema diskusijai dėl bendrovė kilusios žalos ir vadovui pareigos tokią žalą atlyginti. Ar vis tik mes turėtumėm kalbėti apie baudas ir delspinigius? Taip, dėkuoju, Rokai, iš tikrųjų klausimas tikrai ir teisingas, ir sąžiningas, ir savalaikis. O atsakymas į šitą klausimą yra gana paprastas, kad Lietuvos teismų praktikoje jau yra pateiktas atsakymas į šį klausimą ir nurodoma, kad iš tikrųjų bendrovė ar juridinis asmuo turi pareigą mokėti mokesčius, nepriklausomai nuo to, kaip vadovas vykdo savo vadovavimo pareigą. Ir dėl to, jeigu mokesčio administratorius priskaičiuoja tam tikrą mokestinę nepriemoką, tokios nepriemokos sumos savaime nėra ir neturėtų būti ta žala, kurią galbūt galima reikalauti, kad vadovas atlygintų. Teismų praktikoje suformuota taisyklė, kad tokiu atveju žalą, į kurią gali pretenduoti, taip, akcininkai arba vėlgi ten bankroto administratorius ar pavieniais atvejais ir kreditoriai, mačiau yra klausimas, atsakysim vėliau, ir jį sudaro tik tai mokestinės baudos ir delspinigiai. Ar tai jau yra geležinė taisyklė, kuri niekada nepasikeis, čia galime tik tai šiek tiek paspėlioti, nes teoriškai pasaulyje įmanomi įvairūs variantai, bet pagal suformuotas teismų praktikos taisyklės ir išaiškinimus, šiai dienai mes turim principą tokį. Mokestinė nepriemoka nėra žala, baudos ir delspinigiai yra žala. Tai tikiuosi atsakiau.
Aš dar norėčiau paantrinti Mariui iš draudimo pusės, kad lygiai taip ir draudimo taisyklės sukonstruotos, kad nesumokėtų mokesčių net lygina, bet jeigu dėl to atsiranda delspinigiai baudos, tai jau turėtų būti draudimo objektas. Ir aišku, dar gali būti pasekminiai nuostoliai. Pavyzdžiui, jeigu, nežinau, įmonė listinguojama ir rodė vienus rezultatus, investavo akcininkai į akcijas ir panašiai, paskui paaiškėjo, kad, žiūrėk, nesumokėta mokesčių 10 milijonų. Visai kitokie rezultatai. Tai jau gali atsirasti paskui pasekminių nuostolių, kurie gali būti kažkaip perkelti ant vadovo, manau, ateityje. Tai toks trumpas pastebėjimas. Aš neslėpsiu, iš tikrųjų žinojau Mariaus atsakymą į šitą klausimą, Giedrius jį tik patvirtino, tai kita mano skaidrė kaip ir tą parodo, kad šiandien labiausiai su jumis norėčiau pakalbėti apie tai, kas aktualu dabar, tai, kas jau yra teismų praktikoje sureguliuota ir yra nugulę į draudimo polisus. Ir praktika, sakykime, šitoje vietoje yra aiški. Nepatikimi mokesčių mokėtojai taip yra aktualu. Dabar kalbėkime apie dabartį. Tai mokesčių baudas ir delspinigiai. Tai iš principo yra svarbu ir vadovui, ir bendrovei, kadangi kiekvieną kartą mokesčių inspekcijai atėjus patikrinti bendrovės, tas klausimas bus aktualus. Jeigu bus nustatytas mokesčių įstatymo pažeidimas ir priskaičiuoti papildomai mokėtinių mokesčiai, mokesčių inspekcija privalo skirti baudą ir paskaičiuoti delspinigius. Tai visų pirma trumpai, apie ką mes čia kalbam. Delspinigiai yra 11% metinių. Taip? Tai jeigu pas jūs atėjo ir priskaičiavo mokėtino pelno mokesčio už 2017 metus, jį sumokėti reikėjo 2018 metų vasarą, tai reiškia, iki dabar jau bus apie 25% delspinigių, kuriuos mokesčių inspekcija jum neišvengiamai paskaičiuos. Bauda yra nuo 10 iki 50% nuo nesumokėtų mokesčių. Tai delspinigių suma neįtraukiama apskaičiuojant baudą, yra žiūrima, kokio dydžio mokestinė nepriemoka yra nustatyta ir yra skiriama bauda nuo 10 iki 50%. Tai, kaip matot, tos sumos yra labai reikšmingos, kadangi tikrai pastaruoju metu matom tendenciją, kad mokestinių nepriemokų sumos didėja, mokesčių inspekcija, pasakysiu grubiai, nebesiterlioja dėl kelių ar keliolikos tūkstančių eurų. Jeigu ateina priskaičiuoti mokesčių, tai dažniausiai sumos 50 tūkstančių ir daugiau siekia. Tai aš pasakysiu iš savo patirties, bauda ir delspinigiai sudaro ne mažiau nei pusę to, ką priskaičiavo mokesčių inspekcija mokesčių. Tai kaip suprantat, vien baudų ir delspinigių sumos jos gali būti labai reikšmingos. Todėl labai svarbu yra suprasti, kokie pagrindai galioja atleidimui nuo delspinigių ir baudų. Įstatymas šitoje vietoje nustato iš principo baigtinį pagrindų sąrašą. Jūs jį matot štai 4 punktai skaidrėje. Formuluotės įstatymė yra kiek sudėtingesnės, bet aš mėgstu visą laiką viską bandyti supaprastinti iki paprastam žmogui suprantamų formuluočių. Tai, na, pirmas pagrindas – nėra kaltės. Antras pagrindas – labai panašus iš tikrųjų pažeidimas padarytas dėl aplinkybių, kurios nepriklausė nuo mokesčio mokėtojo valios. Trečias pagrindas – nepadaroma žala biudžetui. Na, aš atvirai jums pasakysiu, mano nuomonė šitie 3 pagrindai yra praktiškai negyvi. Jie egzistuoja įstatyme, bet aš tiesą sakant, per 12 metų praktikos nesusidūriau gyvenime, kad būtų atleistas mokesčių mokėtojas nuo baudos ir delspinigių būtent šiuo pagrindu. Tai iškart norėčiau pereiti prie 4. Mokesčių įstatymo pažeidimas padarytas ir atitinkamai mokesčiai priskaičiuoti dėl klaidingo apibendrinto paaiškinimo, tai liaudiškai vadinamo komentaro, kuriuos leidžia mokesčių inspekcija, arba mokesčio
administratoriaus raštu ar telefonu suteiktos konsultacijos. Na tai, kad komentaras patvirtintas pačios mokesčių inspekcijos būtų klaidingas, vėlgi labai labai retas atvejis. Nors yra tekę tokią situaciją matyti ir tiesą sakant, ginčas dar vyksta, nesibaigė vis dar siekiam, kad mokesčių mokėtojas būtų atleistas nuo baudos ir delspinigių. Šiuo pagrindu aš vis dėlto norėčiau pakalbėti apie antrą formuluotės dalį, tai yra, jeigu mokesčių mokėtojas turi jam skirtą išaiškinimą individualų duotą raštu arba telefonu, tai yra pagrindas atleisti mokesčių mokėtoją nuo baudos ir delspinigių. Aš to nepaminėjau, bet įstatyme numatyti vienodi pagrindai atleidimui nuo baudų ir atleidimui nuo delspinigių. Todėl kalbam apie viską kartu. Tai na, tikrai tokių situacijų pasitaiko ir reikėtų akcentuoti, kad nebūtina turėti raštišką išaiškinimą, užtenka pasiskambinti bendruoju mokesčių informavimo centro telefonu 1882. Svarbiausia, kad mokesčių mokėtojas prisistatytų, kad būtų galima identifikuoti, kokiam mokesčių mokėtojui Valstybinė mokesčių inspekcija teikia konsultaciją ir kad na, situacija jinai nesiskirtų nuo tos, dėl kurios buvo nustatytas pažeidimas. Taip, tai konsultacija turėtų būti na, ne itin abstrakti, o kiek įmanoma konkretesnė. Ir iš tikrųjų šis pagrindas yra tikrai gyvas, taikomas, todėl mano šios skaidrės akcentas ir rekomendacija būtų, jeigu vadovai arba atsakingi už finansus asmenys susiduria su neįprasta, netipinė situacija, kur nėra iki galo aiškus atsakymas, kaip reikėtų apskaityti ir apmokestinti vieną ar kitą sandorį, arba priešingai, jeigu tokių sandorių yra labai daug ir jisai yra jūsų įmoniai tipinis, vėlgi rekomenduočiau pasitarus su specialistais, arba patiems kreiptis, arba su specialistų pagalba kreiptis į mokesčių inspekciją raštu arba žodžiu, tinkamai suformuluoti paklausimą, apibrėžti tą situaciją, dėl kurios yra teikiamas paklausimas, ir gavus išaiškinimą turėti, na, tokį kaip ir nemokamą draudimo polisą, kadangi tai ateityje turėtų būti pagrindas atleidimui nuo baudų ir delspinigių. 100% užtikrintumo be abejo nėra, nes mokesčių inspekcija pasiginčia šiais klausimais, bet aš manau, kad kaip rizikos valdymo priemonė, tai yra tikrai pakankamai geras įrankis. Taigi tokie yra iš principo baigtiniai atleidimo pagrindai ir iš tikrųjų yra dar vienas netradicinis, kaip aš vadinu, ne kelias, o aplinkelis, bandyti siekti atleidimo nuo baudų ir delspinigių. Tai yra derybos su mokesčio administratoriumi. Nežinau, kam iš jūsų yra tekę susidurti su tokiomis derybomis. Tai yra specifiškai mokesčio administravimo įstatyme reglamentuota procedūra. Mokesčio administravimo įstatymo 71 straipsnis nurodo, kad jeigu nei viena iš šalių, tai reiškia nei bendrovė, nei VMI, neturi pakankamų faktinių duomenų pagrįsti savo pozicijai toje situacijoje, kur nustatytas buvo pažeidimas mokesčių inspekcijos, tai jie gali siekti sudaryti taikų susitarimą. Ir turiu pasakyti iš praktikos, kad tokių susitarimų skaičius pastaruoju metu tikrai drastiškai didėja. Mokesčių inspekcija deja tokios statistikos nepublikuoja, nežinau, galbūt ir dėl strateginių sumetimų, nes na, mokesčių inspekcijai galbūt parankiau yra ginčytis, žinant tą ginčių statistiką, kaip kiek tų ginčių baigėsi mokesčių inspekcijos ir mokesčių mokėtojų naudai, bet iš tikrųjų derybos, ypatingai pageidaujant mokesčių mokėtojui, tikrai pastaruoju metu populiarėja kaip priemonė situacijos sureguliavimui. Kodėl tai yra aktualu? Derybos vyksta pakankamai paprastai, netgi galima sakyti primityviai, tai nėra kažkokia tai mediacija ar ginčo imitavimas, inscenizavimas, yra išeities pozicija mokesčių inspekcijos priskaičiuoti mokesčiai, paskaičiuoti delspinigiai ir baudos skirtos, yra mokesčių mokėtojo pozicija ir argumentais
kuriais jisai grindžia savo poziciją, kad yra nekaltas, ir paprastai yra tariamas dėl sumos. Tai jeigu paskaičiuota 100 tūkstančių mokesčių, skirta 30 tūkstančių eurų bauda ir priskaičiuota 20 tūkstančių delspinigių, bendra suma yra 150 tūkstančių, paprastai yra tariamas dėl sumos. Ar tai būtų 100 tūkstančių, ar tai būtų 90 tūkstančių, ar tai būtų mažesnė suma. Ir ką aš pastebiu, kad susitarus su mokesčių administratorium pasiekus tą susitarimą, mokesčių inspekcija rodo pakankamai nemažai lankstumo, kaip paskirstyti tas sumas. Kiek iš tos sutartos sumos priskiriama mokestiniai prievoliai, kiek iš tos sumos priskiriama baudoms ir delspinigiams. Ir vėlgi, siekiant valdyti riziką vadovo atsakomybės, visų pirma, aš tikrai skatinu apsvarstyti tą alternatyvų kelią, tai yra derybą su mokesčio administratorium, nes, na, nežinau, kiek jums žinoma, bet turbūt 85 ar 90 procentų mokestinių ginčių baigėsi mokesčių inspekcijos naudai viena ar kita apimtimi, tai derybos tikrai nėra bloga alternatyva saugoti bendrovės interesus, nesivelti į tikrai ilgai trunkančius mokestinius ginčius, taip pat yra gera priemonė būti atleist nuo baudos ir delspinigio. Todėl, nors tai nėra įstatyme nustatytas pagrindas, tikrai iš praktikos matau tą kaip galimybę, kaip galima kelią susireguliuoti tą situaciją taip, kad iš principo mokestinė prievolė paliekama arba dalis jos, tačiau nuo delspinigių ir baudų yra atleidžiama. Apie atleidimą tiek, tikrai pagrindų, kaip matot, nėra daug ir galimybių, bet na, jeigu nėra pagrindo atleisti, tai visuomet galima prašyti baudas ir delspinigių sumažinti. Tai aš trumpai noriu papasakoti jums, kaip iš principo yra skiriamos baudos. Delspinigių mažinimas iš tikrųjų yra išimtinė situacija. Ta teko matyti tik tais išimtiniais atvejais jau mokestinėme ginče, kuomet dėl vienų ar kitų priežasčių ginčo nagrinėjantį instituciją tiesiog sumažina delspinigius ir čia yra taikomas teisingumo ir protingumo principas. Taip matot skaidrės apačioje, šitie principai mokesčių administravimo taip pat galioja skiriant baudas ir delspinigius. Bet kalbant apie baudą, tai yra įstatyme nustatyti pagrindai ir visa procedūra, kaip bauda yra apskaičiuojama ir kaip galima prašyti dėl tos baudos mažinimo. Tai, kaip matot, yra lengvinančios ir sunkinančios aplinkybės ir jau skirdamas baudą mokesčio administratorius turi atsižvelgti į mokesčio mokėtojo kaltę, taip, ar jisai tyčiniais veiksmais padarė tą pažeidimą, ar galbūt tai yra kažkoks tai teisinis situacijos neapibrėžtumas, kuris lėmė tą pažeidimą, taip pat žalos dydį ir lengvinančias ir sunkinančias aplinkybės. Ir bauda visuomet standartiškai yra pradedama skirti nuo vidurkio, tai reiškia, jeigu yra nuo 10 iki 50 procentų, tai visuomet yra imamas viduriukas 30 procentų ir yra žiūrima, ar yra lengvinančio aplinkybių, ar yra sunkinančio aplinkybių. Ir tuomet bauda sviruoja priklausomai nuo tų aplinkybių. Tai norėčiau akcentuoti, kad labai protinga yra susikurti savo lengvinančių aplinkybių. Kaip matot, kaltės pripažinimas, bendradarbiavimas su mokesčio administratorium ir mokestinės prievolės įvykdymas yra iš principo trys savarankiškos lengvinančios aplinkybės. Jeigu ginčas yra beviltiškas, jeigu tikrai buvo padaryta klaida, neapsižiūrėta, ir tikrai pasitarus su specialistais matote, kad na, nėra perspektyvų laimėti mokestinį ginčą, tikrai patarčiau pasinaudoti visomis trimis lengvinančiomis aplinkybėmis. Sumokėti mokesčius arba susitarti dėl jų išdėstymo, bendradarbiauti su mokesčio administratorium taip pat ir kaltę pripažinti. Tai jums gali padėti sumažinti sankciją iki 10 procentų, iki minimalios baudos, tikrai praktikoje taip dažnai pasitaiko. Tuo tarpu sunkinančios aplinkybės taip pat yra reikšmingos. Tai be abejo yra nebendradarbiavimas arba mokesčio mokėtojo pareigų teikti deklaracijas ir skaičiuoti mokesčius nevykdymas. Jeigu yra priskaičiuojami mokesčiai vadovaujantis mokesčio administravimo įstatymo 69 straipsnių,
tai yra konstatuojama, kad buvo siekiama mokestinės naudos, tai yra tam tikra tyčios forma. Ir dar viena sunkinanti aplinkybė yra sandorių vertės manipuliavimas, pavadinkime taip. Jeigu mokesčiai yra paskaičiuojami dėl sąmoningai neteisingos susijusių asmenų sandorių kainodaros. Tai būtent šios aplinkybės yra sunkinančios ir jeigu yra jų, tai bauda kils į viršų nuo vidurkio. Tikrai raginu, kiek įmanoma tų sunkinančių aplinkybių vengti, galbūt dalis iš tikrųjų nuo jūsų nepriklauso, ar jums VMI priskaičiuos mokestį pagal 69 straipsnį ar ne, ar pakoreguos sandorių kainas ar ne, bet bendradarbiauti ir vykdyti tas pareigas, teikti deklaracijas tikrai raginčiau, bent jau eliminuosite šitą sunkinančią aplinkybę. Jeigu mokesčių inspekcija jūsų nuomonė neteisingai paskaičiavo baudą, neįvertino vienos ar kitos lengvinančios aplinkybės, arba nepagristai nustatė, kad buvo sunkinanti aplinkybė, tai tikrai yra pagrindas ginčyti tokį sprendimą, net ir neginčijant paties priskaičiuoto mokesčio iš esmės, galima savarankiškai prašyti dėl priskaičiuotos baudos mažinimo arba netgi visiško atleidimo nuo jos. Kaip ir minėjau, net jeigu visos lengvinančios ir sunkinančios aplinkybės yra įvertintos teisingai, teisingumo ir protingumo principai galioja. Ir visuomet mes raginame klientus ginčijantis su mokesčių inspekcija, ginčyti ne tik patį priskaičiuotą mokestį, bet ir prašyti, kad būtų arba atleista nuo baudos ir delspinigių, arba būtų tos sankcijos sumažintos. Tokia diskrecija ginčius nagrinėjančios institucijos, tai tiek teismai, tiek mokestinių ginčių komisija turi. Ir tikrai man yra tekę matyti, kur net ir nesant įstatyme nustatyto pagrindo, buvo atleisto nuo baudos ir nuo delspinigių. Tikrai, kuomet ginčas yra sudėtingas ir na, mokesčių mokėtojas jisai padarė pažeidimą ne dėl to, kad sąmoningai kažko nedeklaravo arba sąmoningai pasirinko nesilaikyti įstatymų, bet dėl klaidingo arba besikeičiančio arba klaidinančio įstatymo. Taip pat, jeigu mokesčių administratorius darė patikrinimą anksčiau panašių sandorių ir nenustatė pažeidimų, o atėjęs po 5 ar 7 metų jau pažeidimą nustatė, tai tikrai ne vienoje byloje mačiau, kaip mokestinių ginčių komisija ir teismas vadovaudamėsi protingumo ir teisingumo principais visiškai pilnai panaikina nuo delspinigių ir baudų, kurios, kaip minėjau, sankcijos gali būti itin reikšmingos. Didžiausia sankcija, kurią mums yra pavykę panaikinti, buvo arti 1 milijoną eurų. Tai iš tikrųjų įspūdinga suma ir net jeigu mokestis jisai bus priskaičiuotas, ta byla dar nėra pasibaigusi, tai aš tikiu, kad na, vien tik tais atleidimas nuo delspinigių ir baudų jisai gali padėti įmonei galbūt netgi išgyventi. Tai tikrai raginu jūs pasinaudoti visomis įmanomomis priemonėmis, mažinti tas rizikas bendrovei, nes tuo pačiu mažinsite rizikas ir sau. Ir apibendrinimui paruošiau jums atmintinę iš 5 punktų. Tai kaip minėjau, tarkitės tiek su konsultantais, su advokatais, su apskaitos specialistais, tarkitės ir su VMI. Labai rekomenduoju netgi prieš tariantį su VMI pasitarti su mumis, kadangi aš mėgstu sakyti, kad mokesčių inspekcijos, kaip paklausi, taip ir gausi. Reikia mokėti paklausti taip, kad gautum priimtiną, teisingą ir palankų atsakymą. Vykdykite reikalavimus, net ir smulkiausius, net ir tuos, kur, na, daug kas sako, mums neaktualu. Kaip ir minėjau, sandorių kainodara, finansinių ataskaitų teikimas laiku, deklaracijų teikimas laiku, nepateikimas tuščių deklaracijų. Atrodo smulkmenos, bet tiesiog nepaslyskit, nes turėsite pasekmių, tapsite nepatikimais mokesčių mokėtojais, būsite priskirti padidintai rizikos grupiai, sulauksite daugiau mokesčių inspekcijos dėmesio. Jeigu jau atėjo mokesčių administratorius, bendradarbiaukite. Na, tikrai dar neteko matyti sėkmės istorijos, kur pavyko mokesčių mokėtojui išsisukti tiesiog neteikiant informacijos. Patikėkit manim, mokesčių administratorius tikrai turi priemonių tą informaciją susirinkti. Jeigu ne iš jūsų, tai iš jūsų kontrahentų, iš registrų, iš kitų asmenų duoti privalomus nurodymus, skirti už tai baudas ir geriau bendradarbiaukite.
Esant galimybei, derėkitės. Derybų galimybė yra beveik visuomet. Ginčas perspektyvus ar neperspektyvus, ne nuo to priklauso. Priklauso nuo to, kokia yra mokesčių inspekcijos vidinė pozicija, jos dažnai sužinoti nėra galimybės, todėl aš kviečiu pabandyti. Pabandyti, paprašyti, kad būtų inicijuotos derybos. Jeigu priims, tai jau yra ženklas, kad tikrai pavyks vienai par kitaip didesniai, mažesniai sumai susitarti. Jeigu jaučiatės teisus, ginčykitės. Tiesą sakant, prie šito punkto pridėsiu. Net jeigu jaučiatės neteisus, vis tiek pasvarstykite ginčytis. Jeigu nebūsite atleistas nuo mokestinės prievolės, galbūt būsite atleisti nuo baudų ir delspinigių. Jeigu nebūsite atleisti, baudos ir delspinigiai galbūt bus sumažinti. Ir tokiu būdu, na, nelaimėsite visko, bet galbūt laimėsite kažką. Kadangi sankcijos tikrai yra didelės ir mokestiniuose patikrinimuose sumos tikrai, kuo toliau tuo labiau didėja, na, jeigu anksčiau dar pasitaikydavo situacijų, kur išlaidos teisininkam prilyksta tai laimėtai sumai, ten atleistiem sumažintiem delspinigiam ar baudai, tai iš tikrųjų dabar tokių situacijų jau nebepasitaiko. Jau baudos skaičiuojamos dešimtėmis ir šimtais tūkstančių eurų, todėl tikrai apsimoka net ir šiek tiek susimažinti tą sankciją ir jau tai bus laimėjimas. Tai, kadangi jau ir taip daug laiko kalbam apie mokesčius, norėčiau pabaigti mokesčių temą ir perduoti žodį Mariui, grįžti prie vadovų atsivės klausimų. Ko jums visiems už kantrybę ir dėmesį. Ačiū Rokai labai už išsamą pranešimą. Man tikrai pačiam buvo įdomu ir išgirdau praktiškai naudingų patarimų. Labai tikiuosi, neprireiks niekada gyvenime jais pasinaudoti, nesupykit Rokai. Bet pabaigai, mūsų renginys išties į pabaigą ir mes turėtumėm išklausyti paskutinį pranešimą. Aš pristatysiu šitą pranešimą galbūt šiek tiek kitaip, klausimų iš mūsų gerbiamos auditorijos. Klausimas, kokią atsakomybę neša vadovas, jei atsisako parduoti prekes esamam pirkėjui už jo manimų per mažą kainą, ir tuo pačiu, neradęs kito pirkėjo, atneša įmonėj nuostolį, leidęs prekiams sugesti, tapti negaliojančiomis arba pakeisti savo savybės. Nuostolis įmonėj apie 500 tūkstančių eurų. Man šis klausimas iš tikrųjų vėlgi referuoja tikriausiai į dažniausiai šiandien renginio metu girdėtus žodžius. Žalos dydis, žala ir... Ne vienas klausimas dėl civilinės atsakomybės taikymo neapsieis be tinkamo supratimo. Kas yra žala, kai mes kalbam apie vadovų teisinę atsakomybę? Ir man džiugu pristatyti, pasidžiaugti mūsų advokatų kontoros asocijuotas teisininkas, teisės srities mokslo daktaras Vaidas Kontrimas mums visiems pristatys pranešimą šią temą. Tai Vaidai, prašom jums žodis. Labą dieną, dėkui Mariui už pristatymą. Tuoj įsijungsiu skaidres. Džiaugiuosi turėdamas galimybę šiandien pasidalinti patirtimi ir įžvalgomis, kaipgi mes, teisininkai, suvokiame, kokią žalą gali tekti atlyginti bendrovės vadovui, jei teisme ar iki teismo proceso yra keliamas klausimas dėl vadovo civilinės atsakomybės. Pradžiai reiktų paminėti, jog pamatinis kriterijus, sprendžiant dėl žalos, taip pat ir taikant vadovo atsakomybę, yra visiško nuostolių atlyginimo principas. Ir šis principas iš tikrųjų neša tiek gerą, tiek blogą žinę vadovui. Bloga žinia yra tai, kad bendrovei padaryta žala turi būti atlyginta visiškai. Tai yra ne pusė, ne trečdalis žalos, o realiai tai, kas buvo patirta. Tuo tarpu geroji žinia yra tai, kad vadovas atsako tik už tai, kokius nuostolius lėmė jo pažeidimus. Tai yra siekiant vadovo atsakomybės, bendrovė negali praturtėti vadovo sąskaitą. Nors paminėtų principų teismai be abejonės nagrinėdami bylas vadovavosi, iš tikrųjų žalos atlyginimo klausimų, žalos dydžio nustatymas priklauso nuo konkrečios situacijos faktinių aplinkybių, na to, kokį pažeidimą atliko vadovas, bei kokios yra to pažeidimo pasekmės.
Toliau kviečiu panalizuoti dažniausiai pasitaikančius aktualiausius atvejus, kai reikalavimo iš vadovo atlyginti žalą. Pirmasis žalos atlyginimo atvejis yra susijęs su pavėluotu kreipimusi į teismą dėl bankroto bylos iškėlimo. Turbūt ne vienas vadovas šiandienos aktualių pandemijos akivaizdoje susidurdamas su veiklos pastovumo klausimais, finansiniais sunkumais, kelia ir savo klausimą, kas jam asmeniškai galėtų nutikti į bendrovę bankrutuotų. Ir šiuo aspektu svarbi yra įmonių nemokumo įstatymų bendrovės vadovai nustatyta pareiga, tapus bendroviai nemokiai, kreiptis į teismą dėl bankroto bylos iškelių. Jei vis dėlto vadovas tokios pareigos neįvykdė ar uždelsė, paskirtas bankroto administratorius gali kelti klausimą dėl vadovo atsakomybės už tokį delsimą. Per pastaruosius keletą metų nusistovėjo teismų praktika, jog tokiais atvejais bendrovės vadovai gali tekti atlyginti žalą, kuria yra dėl pavėlavimo inicijuoti bankroto bylą padidėjęs išaugęs bendras įmonės skolų dydis, kurio įmonė negali padengti iš savo turto. Tai yra trumpai tariant, žala tokiais atvejais yra įmonės įsiskolinimų kreditoriams padidėjimas. Sprendžiant dėl tokios žalos ir ją skaičiuojant yra svarbus du momentai. Tai yra pirmasis momentas, kada pagal įmonės finansinę situaciją vadovas turėjo, bet pažeidė pareigą kreiptis dėl bankroto proceso inicijavimo. Nuo šio momento gali būti skaičiuojama žala. Ir antrasis momentas yra, kada bendrovė buvo iškelta bankroto byla. Tik tarp šių dviejų momentų, tarp šių dviejų atskaitos taškų atsiradusią žalą gali tekti atlyginti vadovui. Ir kad būtų lengviau suprasti, apie ką aš čia kalbu, panagrinėkime vieną realiai įvykusią faktinę situaciją iš teismų praktikos. Bylos faktinė situacija buvo tokia. 2007 metų pabaigoje bendrovė buvo nemoki, nepajėgė atsiskaityti su kreditoriais. Tačiau bendrovė veiklą faktiškai vykdė iki 2008 metų pabaigos. Veiklą vykdė nuostolingai, pagrindiniam tiekėjui vadovas toliau teikė užsakymus, bet už gautas prekes su tiekėju neatsiskaitydavo. Bendrovė buvo iškelta bankroto byla. Bankroto administratorius kreipėsi į teismą su ieškiniu buvusiam bendrovės vadovui dėl žalos atlyginimo. Ir kaip susiklošusią situaciją vertino teismai? Tai visų pirma, teismai sprendė, jog vadovas delsdamas beveik metus pažeidė pareigą kreiptis dėl bankroto bylos iškėlimo. Teismai žiūrėjo pirmąjį atskaitos momentą, kur minėjau, kokie buvo kreditoriams įsiskolinimai bendrovės tuo metu, kai jau bendrovės vadovas turėjo pareigą kreiptis į teismą ir inicijuoti bankroto procesą. Tai teismai nustatė, jog tuo metu buvo įsiskolinimai kreditoriams 512 tūkstančių eurų. Iškėlus toliau teismai vertino, koks yra antrasis momentas ir kokie buvo įsiskolinimai antrojo momento metu. Tai kad iškėlus bankroto bylą, bendrovės įsiskolinimai kreditoriams buvo padidėję iki daugiau nei 555 tūkstančių eurų. Sekanti svarbi aplinkybė byloje buvo tai, kad įmonės turto nepakako padengti tokiems įsiskolinimams. Lietuvos aukščiausias teismas atlikęs aukščiau paminėtą vertinimą pripažino, kad vadovas yra atsakingas už kreditorių įsiskolinimų padidėjimą. Tai yra už tą skirtumą tarp dviejų minėtų momentų. Ir kokias išvadas galim pasidaryti iš šios bylos ir teismų vertinimo. Tai, kad vadovas atsako tik už įsiskolinimų kreditoriams padidėjimą, kuris atsirado dėl jo neteisėto delsimo inicijuoti bankroto procesą. Pastaroji išvada, nors ir atrodo logiška, bet yra labai svarbi, nes iki 2015 metų teismų praktikoje buvo visokių kuriozinių situacijų. Buvo ir tokių atvejų, kai iš vadovų priteisdavo žalą, kurios dydis teismų vertinimų buvo visi įmonės įsiskolinimai. Tai yra ne dėl vėlavimo inicijuoti bankroto procesą padidėjusių įsiskolinimų sumą, bet praktiškai visi įmonės nepadengti įsiskolinimai, kuriems padengti neužtekdavo įmonės turto.
Sekant, žalos kategorija, kurią gali tekti atlyginti bendrovės vadovui, yra bendrovės negautos pajamos. Tai bendrovės turėtos gauti lėšas, kurių bendrovė negavo dėl vadovo neteisėtų veiksmų. Paprasčiau tariant, negautos pajamos yra tai, ko bendrovė neuždirbo dėl vadovo padaryto pažeidimo. Pavyzdžiui, bendrovė buvo nusimačiusi pradėti prekybą savo prekėmis elektroniniu būdu. Tačiau vadovas be jokių objektyvių priežasčių ėmė ir nusprendė atidėti elektroninės prekybos pradžią. Iš tokios elektroninės prekybos galėtos gauti pajamos gali būti vertinamos kaip žala, kurios iš vadovo gali pareikalauti arba naujas vadovas, arba bendrovės akcininkai. Kitų pavyzdžių galėtų būti situacija, kai bendrovė prarado savo ilgalaikį klientą arba jis buvo perviliotas dėl vadovo kaltės. Iš tokio prarasto kliento galėtų gauti pajamos, galėtų būti laikomas žala bendrovės negautomis pajamomis. Reikalaujant teisme, kaip žalą priteisti negautas pajamas, yra reikalinga įrodyti tokių negautų pajamų realumą, tikėtinumą. Tai yra reikalinga įrodyti, ar pajamas bendrovė buvo numačiusi gauti iš anksto, taip pat reikalinga įrodyti, ar bendrovė galėjo tikėtis, kad tokios pajamos gaus, ir ar tokios pajamos negautos dėl vadovo neteisėtų veiksmų. Vis dėlto, jei detaliau paanalizuotume teismų praktiką, pastebėtume tendenciją, jog teismai dažniausiai laikosi nuomonės, kad bendrovė atitinkamas pajamas galėjo gauti ir tik labai išskirtiniais atvejais. Teismai nusprendžia, jog reikalavimas priteisti negauti pajamos. Negautos pajamos yra netikėtinos arba jų bendrovė negalėjo tikėtis gauti. Kalbant apie negautas pajamas, vienas svarbiausių klausimų tampa tokių negautų pajamų apskaičiavimas. Nusistovėjusi teisinė pozicija yra tokia, kad bendrovės galėtų gauti pardavimo pajamas, tai yra visos įplaukos už prekių ar paslaugų pardavimą, tai nėra žala. Teismų praktikoje negautos pajamos yra suprantamos kaip bendrovės negautas grynasis pelnas. Todėl apskaičiuojant negautas pajamas kaip žalą, iš bendrovės turėtų gauti įplaukų, turi būti išminusuojamos išlaidos, kurios bendrovė būtų turėjusi patirti. Tai yra išlaidos prekių gamybai ar paslaugų teikimai. Taip pat privaloma išminusuoti bendrovės privalomus sumokėti mokesčius. Apibendrinant, vadovui gali tekti atlyginti tai, ką bendrovė būtų galėjusi uždirbti, po išlaidų atskaitimo ir po mokestinių prievolių įvykdymo. Trečioji žalos kategorija yra susijusi su bendrovės dėl pažeidimo patirtomis išlaidomis. Bendrovė gali patirti tam tikrų išlaidų, kurių nebūtų, jei vadovas būtų tinkamai vykdęs savo pareigas. Galima išskirti dvi tokias išlaidų. Kategorijos. Pirmoji kategorija – tai bendrovės sumokėtos baudos, bendrovė taikytos netesybos, ką plačiai prieš mane aptarė Rokas. Jei buvo paskirta tokia bauda ir bauda buvo bendrovė paskirta dėl vadovo netinkamo pareigų vykdymo, galima kelti klausimą, ar vadovas turėtų teiginti bendrovė tokius patirtus nuostolius. Nuostoliai tai jau būtų ta baudos suma. Antroji išlaidų kategorija – tai bendrovės išlaidos, kurios patirtos bendrovės veiklai nereikalingo ar su veikla nesusijusio turto paslaugų įsigijimui. Kad būtų lengviau suprasti antrąją išlaidų kategoriją, paanalizuokime realiai įvykusią situaciją iš teismų praktikos. Bylos situacijos faktai buvo tokie. Bendrovė vertėsi būtinės technikos pardavimo veiklą. Bendrovės lėšomis buvo įsigytos įvairios prekės paslaugos. Degalai sporto reikmenis buvo apmokėta už poliso laisvalaikio gyvendinimo paslaugas už lėktuvo bilietus. Įmonė iškelta bankroto byla. Bankroto administratorius patikrinęs jam perduotus dokumentus, pareikalavo buvusio vadovo
paaiškinti, pagrįsti tokių prekių paslaugų įsigijimo tikslą ir ar jos buvo panaudotos įmonės veikloje. Deja, vadovas jokio paaiškinimo bankroto administratoriui nepateikė ir kas beliko bankroto administratoriui, tai kreiptis į teismą su ieškiniu bendrovės vadovui dėl žalos atlyginimo, ką bankroto administratorius šiuo atveju ir padarė. Teismai situaciją vertino sekančiai. Teismai manė, jog labiau tikėtina, jog bendrovės lėšas buvo panaudotas ne įmonės reikmėms, ne įmonės tikslams, o fizinio asmenų, šiuo atveju konkrečiai vadovo asmeniniam poilsiui pramogoms apmokėti. Teismai sprendė, jog vadovas apmokėdamas tokias išlaidas iš bendrovės pinigų pažeidė vadovo fiduciarines pareigas, tai yra pareiga veikti išimtinai įmonės interesais, bei pareiga vengti interesų konfliktų. Teismai ieškinį tenkino. Iš šios situacijos ir teismų vertinimo galima padaryti sekančias išvadas. Žala gali būti bendrovės išlaidos, kurios nesusijusios su bendrovės veikla. Tai yra išlaidos, kurios nėra skirtos bendrovės veiklai vykdyti, o skirtos kitiems tikslams. Svarbu ir tai, kad teismai vertino, jog tokiu atveju bendrovės žala buvo padaryta tyčia. Toks vertinimas yra itin reikšmingas, kadangi tiek pagal teisinį reguliavimą, tiek pagal dažnas draudimo taisyklės atvejams, kai žala padaroma tyčia, įprastai negalioja draudimo apsauga. Todėl net jei vadovas turėtų savo atsakomybės draudimą, draudikas įprastai tuo atveju draudimo išmokas už tyčia padarytą žalą nemokėtų. Ir ketvirtoji kategorija žalos, kurią gali tekti atlyginti vadovai, yra dėl turto įsigijimo, pardavimo bendrovės patirta žala. Kalbant apie tokio pobūdžio žalą, pirmiausia, reiktų akcentuoti keletą bendrovės vadovų pareigų. Pirmiausia, bendrovės vadovas privalo veikti išimtinai bendrovės interesais. Bendrovės vadovas taip pat privalo veikti sąžiningai, lojaliai vengti interesų konflikto. Šios pareigos tampa itin aktualios, kai kalbame apie bendrovės vadovo veiksmus, disponuojant bendrovės turtu, įsigijant ar parduodant bendrovės turtu. Tokios pareigos yra orientuotos į tiek pačios bendrovės, tiek ir bendrovės akcininkų interesus. Tai yra, kad vadovas neišlaidautų turto įsigijimui arba kad neišparduotų turto už mažesnę vertę. Jei tokios pareigos buvo pažeistos, galima kelti klausimą dėl vadovo atsakomybės. Ir išskirčiau dvi tokias žalos situacijas. Pirmoji situacija yra, kai bendrovės lėšomis yra įsigyjamas turtas už didesnį nei rinkos kainą. Paanalizuokime realų atvejį iš teismų praktikos. Bendrovė A įsigijo kitos bendrovės akcijų ir už tokias akcijas buvo sumokėta daugiau nei 2,3 milijono eurų. Tačiau bendrovės B, kurią įsigijo akcijų rinkos vertė, buvo daugiau nei milijonų mažesnė. Tai rinkos vertė buvo 1,3 milijonų eurų. Pasikeitus vadovai buvo kreiptas į teismą su ieškiniu dėl žalos atlyginimo. Ir kaip situacija vertina teismai? Teismai sprendė, jog toks akcijų pirkimo pardavimo sandoris buvo sudarytas už ženkliai didesniai tuo metu buvusi akcijų rinkos kaina. Ir vadovas, sudarydamas tokį sandorį, pažeidė jam nustatytas fiduciarines pareigas. Teismai tenkino ieškinį ir sprendė, jog žala tokiu atveju yra akcijų rinkos vertė viršinti sumą. Tai yra daugiau nei 1 milijonas eurų. Iš šios situacijos ir teismų vertinimo galima padaryti sekančias iš. Bendrovės vadovas gali būti atsakingas už tai, ką bendrovė permokėjo įsigydama. Galima ir padaryti išvadą dėl žalos prevencijos. Įsigyjant bendrovės veikloje neįprastus pirkinius ar didesnės vertės turtą, yra tikslinga vadovui pasitikrinti, kokia yra to turto rinkos vertė. Pavyzdžiui, užsisakyti turtą vertinimą.
Ir to tikslas yra, kad vėliau nebūtų keliamas klausimas dėl to, kokia buvo rinkos kaina, ar kad vadovas turėtų svarų argumentą ateityje, apsiginti save, jei jau prireiktų, dėl turto įsigijimo už konkrečią kainą. Kad jis įsigijo turtą už pagrįstą realią rinkos vertę atitinkančią kainą. Sekinti situaciją, kai bendrovė gali būti padaryta žalos, yra atvejai, kai bendrovės turtas yra parduodamas už mažesnį nei rinkos kainą. Vėlgi, paanalizuokime teismų praktikos. Bylos situacijos faktai buvo tokie. Bendrovė sudarė sandoris dėl jos turimo nekilnojimo turto pardavimo. Bendrovė iškelta, po šių sandorių sudarimo bendrovė keletas mėnesių bėgėje buvo iškelta bankroto byla. Bankroto administratorius, patikrinęs bendrovės sandorius, kreipėsi į teismą su ieškiniu vadovui dėl žalos atlyginimo. Bylos esmė buvo ta, kad bendrovė priklausė gyvenamieji namai buvo parduoti už mažesnį nei rinkos kainą. Tai pirmasis gyvenamasis namas buvo parduotas trečdaliu pigiau pačiam bendrovės vadovui, antrasis gyvenamasis namas buvo parduotas kitam asmeniui tik už trečdalį rinkos vertės. Teismai tokius sandorius sudarymą vertino kaip aiškiai aplaidų vadovo pareigų vykdymą. Pareigos veikti bendrovės interesus pažydė. Teismai sprendė, jau bendrovėje pardavus turto už mažesnį nei rinkos kainą, bendrovėje buvo padaryta žala, kurią privalo atlyginti vadovą. Ir kokias išvadas iš tokios situacijos ir teismų vertinimo galime pasidaryti. Kad bendrovėje pardavus turto už mažesnį nei rinkos kainą, vadovai gali tekti atlyginti žalą. Kas skirtumas tarp rinkos vertės sandorio sudarimo metu ir kainos, už kurią buvo parduotas turtas. Be to reikia paminėti, kad šią situaciją teismai vertino itin griežtai, kadangi bendrovė sandorio sudarimo metu buvo ties nemokumo riba. Bei dėl tokių sandorių sumažėjo galimybės bendrovė atsiskaityti su savo kreditoriais. Atitinkamai tai reiškia, jog kai bendrovė susiduria su mokumo sunkumais, sumokumo problemomis bendrovės vadovas turėtų elgtis dar rūpestingiau, kadangi jo veiksmai įtakos turi ne tik pačiai bendrovei ar akcininkams, bet ir bendrovės kreditoriams. Paanalizavus atvejus, kokią žalą gali tekti atlyginti bendrovės vadovui, visgi norėčiau paminėti, kad nereiktų susidaryti nuomonės, jog absoliučiai visada vadovai automatiškai teismai pritaikys atsakomybę, jei koks nors vadovo sprendimas ir veiksmas pasirodė ar buvo nuostolingas. Sprendžiant dėl vadovo atsakomybės yra svarbios ir kitos sąlygos bei aplinkybės. Visų pirma, privaloma įrodyti ne tik žalą, bet ir kitas civilinės atsakomybės taikomos sąlygas. Tai yra pirmiausia neteisėtus veiksmus. Ar ir ką vadovas pažeidė. Taip pat reikalinga įrodyti priežastinį ryšį, kad konkretus nuostoliai, apie kuriuos kalbame, yra susiję su tuo vadovo padarytų ar nepadarytų pažeidimų. Be to, jei bendrovė yra sudaryta valdyba, gali būti atsižvelgiama į valdybos narių veiksmus ar neveikimą. Jei bendrovės valdyba prisidėjo prie tam tikrų sprendimų priėmimų arba prisidėjo prie žalos neveikdama, vadovo atsakomybė gali būti mažesnė, o dalis atsakomybės gali tekti valdybos nariams. Taip pat svarbu įvertinti ir tai, ar dėl vadovo sprendimo bendrovė gavo naudos, jeigu tas pats sprendimas, dėl kurio keliamas klausimas teisme buvo tiek naudingas, tiek ir žalingas bendrovė, bet tokia bendrovės gauta nauda turėtų būti įskaitoma nuostolius. Ir iš tikrųjų yra teismų praktikoje situacijų, kai skaičius bendrovės gauta nauda, žala bendrovė, sprendžiama, jog žala bendrovė buvo nepadaryta arba buvo padaryta daug mažesnė. Pagaliau ir teismai, spręsdami dėl vadovo atsakomybės, vertina situacijos faktinės aplinkybės ir rinkos situaciją. Teismai automatiškai netaiko atsakomybės, tačiau žiūri, kokia realiai buvo padėtis,
ir ką vadovas tokioje padėtyje nusprendė ir kokius veiksmus atliko. Tiek būtų trumpų įžvalgų apie tai, kokią žalą vadovai gali tekti atlyginti. Dėkoju už galimybę šiandien jomis pasidalinti. Ačiū Vaidai už išties išsamų ir įdomų praktinių situacijų įvertinimą. Ir tiesą pasakius, klausydamas ir kolegos Vaido, ir kitų pranešėjų prezentacijų, tik dabar pastebėjau, kad mes šiandienos renginio laiką viršėjome jau beveik akademinės valandos trukme, 45 minutės. Ir pagal mūsų, iš tikrųjų, visų bendrą darbotvarkę, šiuo metu mes turėtumėm aptarti galbūt klausimus, kurie kyla auditorijai. Aš žiūriu į klausimus ir pabandysiu atsakyti į tuos klausimus, kurie dar neatsakyti. O jeigu visi kiti turite klausimų, tai mielai garsinkite juos, o trumpai per 5 minučių tikriausiai tuos klausimus atsakė ir aptarė. Tikiu, kad visi galėsim užbaigti šį renginį ir nebevarginsiu žiūrovų ir klausytojų, nes jau iš tikrųjų mes visi tikriausiai turime galvoti apie pietų pertrauką. Taigi, klausimai iš auditorijos, ką aš matau. Klausimas yra toks tikslu pasitikslinti. Praktiškai akcininkai neinicijuoja, nors galėtų bet kokių bylų vadovams dėl atsakomybės, ar tik neinicijuoja, negali inicijuoti dėl tiesioginės žalos akcininkų. Tai praktiškai akcininkai turi teisę inicijuoti bylas nuo bendrovės, yra reikšdami netiesioginį ieškinį ir prašydami žalos atlyginimo priteisti iš vadovo bendrovės naudai. Ir tai yra dauguma ieškinių, jeigu kalbėjom apie kategorijas, kada dažniausiai teismų praktikoje matome ginčius dėl vadovo atsakomybės, tai viena ta tikrai nemaža kategorija, tai tais atvejais, kai vyksta tam tikras akcininkų konfliktas ir vienas iš akcininkų ar jų grupė iš tikrųjų nusprendžia vis dėlto inicijuoti bylą prieš vadovą siekiant žalos atlyginimo. Kalbant apie antrąjį būdą, tai yra apie tiesioginę žalos akcininkui prašymą atlyginti, tai tokių bylų esama, bet kol kas mes kaip teisininkai vertinam labai atsargiai, nes taip, teisė tokia pagal įstatymą yra, bet siekiant tokią teisę įgyvendinti, daugiausia iššūkių iš tikrųjų kyla siekiant tiksliai apskaičiuoti tą konkrečią žalą, kurią akcininkas patyrė. Tai jeigu vis dėlto įveikiamas tas iššūkis ir reali žala matoma, tai taip įstatymas nedraudžia ir teorinė galimybė tokį ieškinį teikti yra. Apie asmenis taipogi matau gerbiamo Vitalijaus Vaičiūno klausimą. Ar įmonės kreditorius betarpiškai, ne per bankroto administratorių, gali kreiptis dėl vadovo atsakomybės? Pagal Lietuvos teisyną, taip ir pagal Lietuvos teismų praktiką, dažnesnė situacija yra, kai jau nemoki bendrovė ir bankroto administratorius kreipiasi į teismą. Ir Lietuvos teismų yra suformuota tokia taisyklė, kad tuo atveju, jeigu bankroto administratorius turėtų kreiptis, tačiau jis nesikreipė, to, sakykime, pareigos siekti surinkti visą galimą gauti turtą nevykdo, tai va tokiu atveju nuo to momento iš tikrųjų kreditorius, bankrutuojančios bendrovės, taip pat turi teisę inicijuoti ir kreiptis su ieškiniu. Dėl vadovo, buvusio vadovo teisinės atsakomybės taikymo ir nuostolių atlyginimo. Toks išaiškinimas yra. Dabar jeigu galvotume, o kokia ar egzistuoja kreditoriui galimybė, kai bendrovė yra moki, nesusiduria su mokumo problemomis, tai teoriškai pagal kodekso nuostatas, kurios skirtas kreditorių interesams ginti, yra numatyta galimybė kreiptis su ieškiniu, netiesioginiu ieškiniu už įmonę. Jeigu įmonė neįgyvendina savo teisės ir pareigos siekti žalos atlyginimo iš vadovo, tai kreditorius kaip ir teoriškai turėtų galimybę tą daryti. Tačiau reikia atkreipti dėmesį į tai, kad įstatymu yra nustatytos tam tikros gan griežtos sąlygos,
kada suteikiama teisė kreditoriui tokį ieškinį reikšti. Ir viena iš tokių sąlygų iš tikrųjų, kad na, būtent dėl to, kad įmonė neįgyvendina šitokios teisės siekti žalos atlyginimo, pati įmonė tampa nemokė arba suprastėja jos mokumas. Tai įrodyti šitą aplinkybę ir be abejo neturint apskritai jokios realios informacijos, tai praktiškai ta teorinė galimybė ir lieka labiau teorinė galimybė, bet na, paneigti tokios teisės mes negalim įstatymų. Teoriškai dar kartą pasikartosiu, tokia galimybė egzistuoja. Tai va tokie mano trumpi komentarai ir klausimai ir dar vieną dalyką, kurį visiems gerbiamams klausytojams norėčiau paminėti. Ir kai kolega Vaidas skaitė pranešimą apie žalą, jo sampratą, aš prisiminiau ir tikrai norėčiau nuraminti, kad teismo praktikoje esama išaiškinimų, kad prabangaus automobilio skirto įmonės veiklai reprezentuoti pirkimas, nebūtinai yra žala, kurios reiktų ar galima siekti iš vadovų. Kodėl? Teismai yra išaiškinę, kad taip, reputacija juridinio asmens yra svarbi ir kiekvieną konkretų atvejį reikia vertinti individualiai. Jeigu reputacijai, kaip sakant, sutvirtinti ir reprezentuoti geram bendrovės vardui reikalingos tam tikros ir prabangos prekės, tai vien dėl to, kad vadovas tokia ar kitokia prabangos prekė pirko, tai nėra ir neturėtų būti automatiškai žala arba neturėtų būti pagrindas kažkokias sumas iš vadovų priteisti. Tai šita galbūt šiek tiek nuotaikinga, o gal ir šaržuojančia žinute, aš norėčiau visiems tikrai ir dalyviams, ir pranešėjams padėkoti už kartu praleistą laiką. Tikiuosi ir nuoširdžiai laukiu praktiškai susitikimo su jum visais kituose Cobalt renginiuose. Ir labai norėčiau ir stengsiuosi, Giedriau, kad su Kolemontu mes turėtumėm tikrai bent panašaus pobūdžio renginių. Ačiū labai visiems ir sėkmės darbuose. Ačiū žiūrovams ir ačiū Cobalt. Sėkmės.